Iš teisėsaugos pusės, čia yra dugnas visiškas. O dar kažkokiem tai už žiaurų nusikaltimą sėdėjusiems leido liūdyti už jį. Nu. Bet aš gaunu po 2 berods valandų. Valandų. Taip, skambutį netgi gaunu. Ne atsakymą mailų, bet skambutį. Taip, verslininkai figuravo. Su Vilniaus brigada bendravo. Apie jį galima būtų kurti siaubo filmą, aš taip pasakyti. Aš tada nesupratau, galvau, nejaugi zonai pasikeitė politika, šis laikys ir pedofilai valdo. Ir nesuprantam, kaip taip gali būti. Vaikas atlydėjo į teismo salę pedofilą. Pas daktarą ateidavo vienas aukšto lygio milicijos pareigūnas. Automatas pas į kišenį, ne kišenį, kupriniai sportiniai būdavo, gulėdavo. Automatas? Taip, automatas pas dar maždaug tą, su kuriuo aš turiu nebaigtų sąskaitų, nes ten tarp jų buvo toks fightas. Vien, pasivizduokit, reiškia, jis galėjo versti iš vis visur. Mes vadindavom šeštokai, ten vyrai žinojo, ko jau norėjo. Tuometiniai Tarybų sąjungoje nebuvo pripažįstamas organizuotas nusikalstamumas. Tuo laikotarpiu turėjom beveik kiekvieną savaitę pareiškimą apie reketo. Gal jis ne tik reketavo, bet ir kariavo vieną su kitą, vieni kitus žodžiu. Tie visi procesai būtent va čia visur vykdavo, tos egzekucijos. Mašina buvo susprogdinta vidury miesto. Tai buvo labai rafinuotas kerštas. Skylėtas tas fasadas, automatų serijų žymės. Kas tas šeštas skyrius, niekas nežino. Nežinojo ir niekada niekas nesužinos. Sulaikymo operacija, vaizdas praeina, antrankiai uždėti. Vadas operacija sako, o kaip su daiktiniais, pas ką pinigai? Ir tokia pauzė. Veidas prisveita, jie ginkluoti, mes visiškai neginkluoti. Ir vyko tokia nebili, tyli, psichologinė, be judesių, bet kova kas ką. Labas, draugai. Kaip matot, aš vis dar važinėjau po Lietuvą. Šiandien prasidėjo mano paskutinių dienų jau turas po Lietuvą. Kaip žinot, aš esu parašęs knygą Neadekvatus aš. Reklamą pamatysit labai trumpą, pakračiau knygą nuo visos širdies, taip pat jeigu norite įsigyti ją, tai skatinu tai padaryti ir skatinu padaryti per mūsų tinklapį, atsiprašau, su kiniais. Mūsų tinklapį netekutus aš.lt ir aš kiekvieną knygą absoliučiai pasirašau ir parašau palinkėjimą. Draugai, aš manau, kad kaip ir kiekviena gera trilogija, jinai turi pasibaigt. Šiandien pasibaigs, su šituo video pasibaigs trilogija su Dailiumi Dargiu. Man buvo smagu pažinoti Dailių, man jis labai smarkiai padėjo būtent išleidžiant knygą su kontaktais ir su viskuo kituo. Ačiū tikrai tau, Dailiau. Draugai, trečias podcastas, jisai turbūt bus ne toks skrubinas, bet jisai bus bjauriausias, ypač pačioj pradžioj, tom temom, kuriuo mes pakalbėjom iš pat pradžio, aš negalėjau jų nepaliest. Bjauriausios, žinokit, pedofilija yra kažkas neįtikėtino. Man buvo nesmagu kalbėti šitom temom, bet jom reikia kalbėti, kad žmonės žinotų, kad tokie dalykai vyksta ir kad bandytų apsaugoti save ir savo vaikus nuo visokiausių ištvirkelių. Draugai, laikas, būtinai pakomentuokit, pasidalinkit, prašau, šito video, jūs žinot, kad tai bus smagus video, Dailius Dargis visada labai kokybišką turinį skleidžia mano YouTube kanale. Ir žinot, ką padarom? Padarom vieną dalyką. Aš parekomendavau Dailiui, kad jisai pradėtų savo YouTube kanalą ir jisai pradėtų tenais pasakot galbūt niekam dar negirdėtas istorijas iš kriminalinio pasaulio, nes žinau, kad jums tai įdomu, tai paskatint jį komentaruose. Linkiu visiems jį parašyti komentarą ir pasakyti, Dailiau, mums įdomu, mes žiūrėsim trumpas, galbūt netrumpas, įdomias istorijas komentaruose. Ir jeigu dar nepadarėt to,
ką reikėtų padaryti, tai prenumeruot mano kanalą, būtinai tai padarykit. Ačiū, kavos, arbatos, užkandžių, gero jums žiūrėjimo, draugai. Man patinka nagrinėti žmonių elgsenos priežastis. Taip aš tapau savotišku ciniku, pasaulio stebėtoju. Surask, pergudrauk, nužudyk, parodyk kitiems, suvalgyk, dominuok, palik įpėdinį. Man taip netinka. Žinau, kad ir tau. Atėjo laikas keistis. Neadekvatus aš. Pradėk nuo savęs. Klausyk, kaip ir kiekviena gera saga, aš manau, kad turi turėti tris dalis, savotišką trilogiją, ties šito mes ir pabaigsim. Aš tave asmeniškai paskatinčiau ir turbūt Hebra sutiks, komentaruose galit parašyti, paskatinčiau tęsti savam kanale, galbūt trumpesnėm istorijom, galbūt į vieną žmogų orientuoti, žinai, ten, galbūt kartą per savaitę, galbūt kartą per dvi savaitės vieną tokią kitą istoriją pateik, žmonėm įdomu. Aš tokį turinį darau iš kitokių paskatų. Man Hebra žinai rašo, sako, Vadimai, bet tu ką, iškritęs visiškai, tu nežinai, ten negirdėjai, sakau, ne, aš negirdėjau, aš nebežiūriu žinių, aš niekada nesidomėjau tuo. Tai aš darau tam, kad jeigu kažkoks jaunuolis žiūri ir galvoja, kad tai yra tokia romantika, aš labai nemėgstu tų filmų, kada suromantizuoju, žinai, tikrus nusikaltelius ir galvoju, bleba, romantika, ir darysiu taip pat. Aš noriu, kad kadangi mes dabar jau matom galutinius rezultatus, vienas 20 metų, kitas 20 metų, iki gyvos galvos, kitas 17 metų ir taip toliau, kiek jų, žinai, jau pakasti po žemę, aš noriu, kad jie pamatytų ir išgirstų, koks rezultatas turbūt veikliausiai jų ir laukia. Tai yra tiesiog laiko klausimas, kada arba už groto atsidus, arba po žemę. Nu ką, aš visą laiką ir beje afišuoju, beje labą dieną visiems. Ir tave noriu pasveikinti su pirmą knygą. Ačiū. Ir kuo didesnės sėkmės ir kad tai būtų ne paskutinė. Taip kad Hebra, aprašymė nuorodą. Praeitis, pirmą kartą mėgstinis sušaudytas, antrą kartą džinsai. Nu dabar jau žinom pasirinkai. Į šitą temą, visas mūsų temas kalbamas. Specialiai šitam filmavimui intervui. Klausyk, linksmai pradedam, bet noriu pakalbėti turbūt apie nelinksmiausius dalykus ir apie nelinksmiausias turbūt temas. Ir turbūt šitas bus toks, ne toks krūvinas, bet ant kiek bjaurus. Palieskim vieną turbūt iš tabų temų, kur man dabar tapus tėvo aš iš vis negaliu įsivaizduoti. Pedofilija. Tu esi parašęs, nagrinėjęs vieną atvejį. Papasakok plačiau, prašau plačiau apie tai. Nu taip, dabar pedofilija iš viso vėl yra ta tema, kuri aktuali visame pasaulyje, ypač pastarosiomis savaitėmis, po to, kai pasirodė HBO 4 valandų filmas, Leaving Neverland, apie tai, kaip kalba du vyrai, kurie pasakojo, prisipažino, o galbūt išsigalvojo, kaip sakau, nesu ekspertas viso šitos tematikos, bet filmas labai įtikinamas yra, dokumentinis. Ir pasakoja du vyrai užaugę, kurie atskleidžia apie tai, kaip jie buvo 7 metų, šiek tiek vėlesnio amžiaus, iki paauglystės buvo tvirkinami paties Michael Jacksono. Iš tikrųjų toks ganėtinis šokiruojantis filmas ir ypatingai aš įsivaizduoju tėvam, vaikus auginantiem, tai tikrai labai toksai skausmingas ir nemalonus filmas. Ir mane, pavadinkim, jisai sukrėtė ir kitas filmas. Aš šiaip matęs daugybę įvairiausių dalykų, kaip žinai. Ir rašęs daugybę įvairiausių dalykų ir girdėjęs dar daugiau visokiausių dalykų, kurių net pats nerašęs ir nepateikęs visuomeniai. Bet esmė tame, kad tas filmas, kuris paliečia vaikus ir kai kalba tėvai verkiantis patys arba patys tie žmonės, kurie išgyveno tą seksualinę prievartą, yra gan jautrus ir taip sukrečia, supurto tavo vidų. Ir iš tikrųjų man priminė taip, nu, tos laikus, kuomet aš pats turėjau, pavadinkim, patirtį ir pirmoji baudžiamoji byla man iškelta, beje, yra iš pedofilų pusės, tai iš pedofilo asmens. Henrikas daktaras buvo vėliau, ta garsioji byla, apie kurią man iki šiol visuomeniai dažnai yra prikaišyjama ir primenama, kad va, tave daktaras padavė į teismą ir tu turėjai garbės, ne va, tai su daktaru faitintis teisme, kaip ten baigėsi ar nesibaigė gerai ir blogai, čia kiekvienam atskirai vertinti. Bet iš tikrųjų pati pirmoji iškelta man byla buvo iš tokio garsaus Kauno berniukų tvirkintojo Ervido Čekanavičiaus. Jis iki šiol sėdi kalėjime, pusę savo gyvenimo metų realiai yra praleidęs už grotų, už vaikų nepilnamečių berniukų tvirkinimą.
Ir netgi buvo kadaise įdėtos tokios fotografijos, kuris pats tenai fotografuojasi su tais jaunais vyrais, vaikais, ypatingai specifinėse pozose. Ir dėl ko vat, aš buvau atsidūręs, kaip sakoma, teisme su juo, tai dėl to, kad aš parašiau vieną ganėtinį kraupų faktą. 2004 metais, tuomet leidžiamam žurnale Ekstra, kuriam vadovavo vėliau buvęs Seimo narys toksai žmogus, šiandien irgi žiniasklaidos šiek tiek figuruoja. Ir žodžiu, mes paleidom tą rašinį iš vis apie pedofiliją, apie pedofilų situaciją Kaune, sekso situaciją Kaune, pogrindinio sekso galbūt labiau tema, fotografijas, tokius visokius iškrypusias temas lėtėm, nes iškrypusios temos vis laik žmonėm yra įdomios. Ir šiek tiek raupas, ir aš tada dar palyginus jaunas buvau žurnalistas, ar ne, visgi 2-4 metai, net pakankamai senai, ar ne, buvo galima sakyti. Ir būtent aš užkabinau tame straipsnėje fragmentą apie Ervidą Čekanavičių, kur man pasakojo vienas prokuroras buvęs Kauno, kad neva tai jisai praeitie yra matęs per kratą jo namuose fotografijos, kur jisai kabutėse galimai smaginasi su savo motina. Fotografijos. Įsivaizduokite. Ir žodžiu, ir be abejo, aš tada labai drąsiai rašiau, dabar galbūt būtų apsidraudimų visokiausių, taip toliau tą temą, aš kaliau atvirų tekstų, nes mane tai šokiravo kaip žmogų, kaip autorių, kaip tyrėją, kaip šitą medžiagą išgirdusi, bet žmogus pakankamai labai padorus kalbėjo šitą temą, man pasakė. Tikrai labai ilgametis prokuroras, fainas žmogus, vėliau jis labai daugybę kartu su manim važinėjo teismus čia Vilniuje, jis liūdėjo už mane, mane labai palaikė, nes jis sako, aš tikrai neišsigalvojau, tai buvo. Ir jūs neįsivaizduojat, kas buvo tuomet, kaip aš buvau paduotas į teismą. Tai buvo daugybė raštų užvaryta ant manęs, redaktoriam mano buvo uždaryta, visai medija grupiai buvo įkaltas ieškinys, tai yra Lietuvos grupiai, nes Lietuvos ryto grupiai, nes aš tuo metu dirbau Lietuvos ryto grupės Kauno skyriuje. Redakcijoje buvau korespondentas to žurnalo Kauno mieste. Ir žodžiu, buvo mum įkaltas ieškinys virš milijono litų, gal pusantro net milijono, įsivaizduojate. 2004 metais. Taip, 2004 metais. Tai visi, aišku, juokėsi iš vienos pusės, bet iš kitos pusės matė, kad bus kova. Ir bus rimta kova, nes žmogus labai, labai neblogai argumentuotai teisiškai rašo skundus. Ir paskui mes išsiaiškinom, kad jis be advokatų pagalbos ir be jokių konsultavimų, jis pats tai prašė, kurpė tos tekstus, skundus, kurie, žodžiu, net iš tikrųjų rimti advokatų juos nagrinėjo ir pakankamai susiraukė, žiūrėjo, nes ne, kai kada netgi nerasdavo kontrargumentų. Tai va, tai daug ką pasako, kad reiškia žmogus išmano teisę ir mes turėsim dabar ilgą nuobodų procesą. Ir taip, tas procesas truko tikrai ilgai. Aš tuomet dar ir mašinos neturėdamas, visą kitą, aš traukiniais net važiuodavau iš Kauno į Vilnių, gyvenau tada dar Kaune, žodžiu, atvažiuoju į Vilnių, ten kažkų žiemos metu pripustyta ir išgirstu, kad teismo procesas neįvyks. Susitiksim po savaitės arba po 2 mėnesių. Aš vėl atvažiuoju, vėl neįvyks, nes jisai sėdys, ten kažko nenori važiuoti, ten jam kažkas serga, ar ten kažkas atsitiko. Ar ten... Sėdi turiu minį kalėjimą. Taip, jis jau kalėjo tada. Taip, jis jau kalėjo tuo metu irgi už tos berniukus ir jisai važinėdavo iš kalėjimo į tos teismo procesus. Toks visas purtydavosi, vis labai klaikus, vis laik prisidengdavo. Šiaip Google yra daug medžiagos, iš tikrųjų apie jį nuotraukos, beveik visur jisai užsidengęs arba kiniais tokiais, nu, ganėtinai kraupi fizionomija iš tikrųjų žmogaus. Ir žodžiu, ir situacija, kad mes ten beveik 7 ar 8 metus faitonomės su juo, toksai ganėtinai šlikštus mūšis buvo jo, toks labai nuobodus, ilgas, šitien vienu metu ir buvau paliktas jau taip likimo valiai, paskui advokatė savo, pajungiau į tą reikalą Aušrą Ručienę, kuri man tikrai labai daug padėjo šitoje temoje kovojant su to žmogumi, nes, nu, iš tikrųjų buvo vietom tokių beviltiškų fazių, kad jau galvojom, viskas teks vos ne savo visus namus parduoti, visą kitą ir mokėti kompensaciją. Nes atrodė, kad vienu metu kaip ir jau teismas eina jo pusę, paskui liktis ir atmeta. Nu, žodžiu, labai tokia nemaloni pirma ta kova buvo, aš dar tada neturėjau tos patirties. Man tai buvo didžiulė mokykla, iš tikrųjų, ateičiai, kaip reik bilinėtis teismuose su savo oponentais, kaip reik svert savo žodžius, kaip turi elgtis iš vis teisme, nerodyti emocijų. Aš tada rodydavau emocijas labai... Tokias? Na, nes tiesiog gal daugiau, ką galvodavau, tą pasakydavau, ko nereikia daryti iš tikrųjų, nes ko tu daugiau rodo emocijų, to yra blogiau. Tu turi labai būti išlaikytas iš tikrųjų ir aš tą pastebėjau, kad tas veikia iš tikrųjų teisme. O ką,
kokias klaidas daro oponentai mano, tai jie visą laiką rodo emocijas ir jie gauna golą. Mm. Tai žodžiu, vat taip ir taip buvo, kad tiesiog ta tikrai kova buvo labai nuobodi ir tokia nemaloni ir atėmusi daug jėgų ir sveikatos. Ir iš tikrųjų viskas baigėsi. Viskas baigėsi, nurimo taip toliau. Bet prieš tą pabaigą, prieš mūsų teismo sprendimo baigti, aš pamačiau per vieną teismo procesą, atsimenu, vasarą buvo 10 metų atgal, o šiais metais bus kaip tik 10 metų, tai yra 2009 metais vyko eilinis teismo posėdis čia priešais aikštė, dabar kaip vadinasi, Lukiškių. Nežinau, Lukiškių, taip, kur Vilniaus apygardos teismas. Žodžiu, priešais, va, toj, va, čia netoliesi, tame teisme vyko teismo procesas. Ir man atvykęs fotografas, nes pas mumis tuomet atvykdavo fotografai, nušviesdavo procesą, vis tiem įdomu. Žurnalistas bilinėsi su garsiausiu Lietuvos pedofilu. Ne mafijos atstovu, bet pedofilu. Mano redaktoro teismai prasidėjo, galima sakyti, po metų tie garsieji dėl knygos, todėl buvo koncentracija tuomet į tą teismo procesą. Ir žodžiu, ir man fotografas sako, pažiūrėk, sako, ten kažkoks berniukas atėjo, sako, jo laukia, kaip čia suprasti. Užeinam į kalidorių prieš teismo posėdį, rimtai stovi kažkoks vaikas. Toks ganėtinai kukliai, paprastai, netgi, sakykime, taip biednai neprižiūrėtas, matosi aprengtas. Taip kojos tokios nešvarios, ten kažkokiam basutėm, nu, toks matosi probleminės šeimos vaikas, nepilnametis. Ir tikrai stovim ir laukiam kažko. Aš galvoju, gal kažkas gretimoj salėje vyksta kažkoks procesas. Mes išsiaiškinam, kad tai žmogus, šitas asmo, vaikas atvažiavo su mano oponentu. Ir nesuprantam, kaip taip gali būti. Vaikas atlydėjo į teismo salę pedofilą. Bet jis nėjo teismo salę, jis sėdėjo kalidorių viso to proceso metu. Mes išeinam per pertrauką, jis vėl sėdi laukia. Kažkoks kosmosas, galvojam, nublemba. Aš taip galvoju, nejaugi iki tokio lygio bus, kad atvažiuoja bilinėti su žurnalistu ir atsiveža būsimą auką. Pat šitas žmogus, ta prasme, aš buvau tikrai šokiruotas nuo tų minčių, bet aš galvoju, nejaugi taip galėtų būti dar šitam pasaulyje. Tada aš galvoju, būsiu matęs viską, jeigu taip bus atsitikę. Aha. Ir mes paskui pasibaigus teismo procesu susipakuojam, važiuojam va visi su operatoriais, su fotografais, tą pačią mašiną į kontorą grįžtam. Savo darbus žodžiu dirbti, nes tai buvo popietės metas, mes užtrukom visą rytą teismo procese ir mes vėl žiūrim Gedimino prospekte, čia netoli gatve eina mano oponentas, tai yra Arvydas Čekanavičius, su kostiumuku, nuo saulės akiniais James Bondiniais, portfeliukas rankų ir šalia tas pats vaikas eina. O, jis jau išėjęs iš... Taip, jau pasibaigus buvo. Teismo procesu tam mūsų bendram. Ir mes jo, bet jisai kalėjo, kada prasidėjo procesas? Ne, čia buvo 2009, jau jis buvo išėjęs ne per seniausiai. Jo, jisai jau važinėjo, jis kaip sakė, su traukiniu važinėjo. Taip jis traukiniu tiesiog būdavo atvažiavęs, vat iš Kauno, jis kaunietis yra. Beje, Vilijampolėje gyveno, kur netoli Hendrikas daktaras ir visi daktarų pasaulio mohikanai, kas irgi ganėtinai yra įdomu. Nežinojo arba nelietė kažkodėl? Vat. Toks vaizdas, kad gal ir žinojo, bet nieks nenorėjo purvintis rankų, nes jisai toks ganėtinai labai probleminis tipas buvo, ten koliodavosi su kaimynais, ten visus skundais apmėtydavo, nu žodžiu, bijodavo netgi kaimynai apie jį pasakot man įvairiausių dalykų, kai aš rinkau medžiagą apie tai, koks jis yra žmogus, aš važinėjau per kaimynus, bijodavo kaimynai. Pala, bet jisai fiziškai buvo pasirengęs gerai, ar jisai buvo... Jis probleminis, rašydavo skundus ant visų, paduodavo į teismus. Inspekcijas visokias, žmonės pradėdavo visokios tarnybos kabinti. Nu, jis toksai būdavo grinai tave valdiškom rankom, valdiškų instancijų rankom, kaip sakoma, puldavo. Vat jisai skūsdavo ten, kaip pavyzdys, nežinau, kokiai inspekcijai, kokiai ten namų priežiūros tarnybai. Ten tai tuo labiau jį turėjo pakasti. Bet visi reagavo ir gaudavosi taip, kad vos net tarnybos eina už jį. Įsivaizduojat, nepaisant to, kad tu meti, rodai straipsnius, va čia tas žmogus, nu ir kas, mes gavom skundą, mes turim reaguoti. Tai vat kaimynai labai labai sunkiai apie jį norėdavo kalbėti, ir iš tikrųjų labai daug kalbėjau, nes buvau kaimynų pas save teismo procesą, kad atvažiuotų paliudytų apie jį. Faktiškai visi atsisakė, visas daugiabutis, nes jis daugiabutėje gyveno. Įsivaizduojat, kokia buvo įvaryta žmonėm baimė apie jį kalbėti, sako, nenorimės turėti su jo problemų, nes bus tik tai problemos. Na ir žodžiu, kai baigėsi tas teismo procesas, kaip ir minėjau, ir mes Gedimino prospektą taip pamatom, kad jis eina, mes mašiną užblokuojam. Užmetam ten gal pusiau neleistinį net vietoj, sakytą, sakau, Hebra, sakau, darykit kadrus, nes sakau, tikrai kažkas bus. Sakau, garantuoju 100%. Įsitraukė mano vienas bičiulis savo vaizdo kamerą filmuoja, kitas bičiulis, kuris fotografavo fotoaparatą ir šaudo. Tai
tiesiog fotkina, filmuoja ir mes tą medžiagą kaupiam. Jie pamato, kad mes filmuojam, fotkinam, tas taip susimėto tas veikėjas kaunietis, blaškytis pradeda ir žodžiu vos nebėga į kažkokį skersgatvį ten arčiau Seimo. Tas vaikas pasimetęs, kad bėga, irgi bėga paskui jį. Mes ir lyg bandom bėgti, bet ir patys pasimetę, kas čia vyksta, nesuprantam. Vyksta, taip, skambint dabar policija, neskambint, vėlgi nežinom, kaip elgtis tokiais atvejais. Nu toks, bet visiškai situacija tokia ganėtinai tragikomiška ir patys net neturim tų įgūdžių. Šiandien dienai galbūt kitaip pasielgtume. Bet va tada ten taip paėmėm ir paleidom viską ir grįžom, aišku, į redakciją. Straipsnį įkaliam, kad va štai pasibaigus teismo procesui. Garsus Kauno pedofilas Ervidas Čekanavičius pastebėtas su mažamečiu. Aišku, uždedam blūrą ant vaiko akių, jo, visa kita. Taip toliau straipsnis sulaukia didelių peržiūrų skaičiaus internete. Netgi gaunam skambučių laiškų, kas čia vyksta, ar čia tikrai, ar čia žiniasklaida, kaip visą laiką, žiniasklaida nuvažiavo ją pačią. Jo, nu nesąmonė, ne, va, tai netikė. Kitą rytą man skambina iš Kauno policijos atstovė. Nes pasigirsta informacija, kad prie Ervido Čekanavičiaus namų rastas mažametis vaikas, berods apsvaigęs ir galimai seksualiai išprievartautas, išnaudotas, neadekvačioj būsenoj sėdi Vilijampolėj prie pat namų. Ir man paskambina tuometinė Kauno policijos atstovė, spaudai, sako, Dailiau, ar tu gali man atsiųsti tas nuotraukas, kurias vakar tu buvai išplatinęs, aš noriu pamatyti to vaiko nuotraukas be to blūro. Originalės atsiūs. Sako, aišku, be jokių problemų. Sako, nu pats supranti, sako, čia dabar toks atvejis. Sako, sulyginsim. Sako, okei, permetu aš jums, sako, pažiūrėkit, nes tipo jie rinko informaciją. Aš nusiunčiu ir po kokių pusės valandos 40 minučių vėl pats paskambinu. Sako, ar gavot nuotraukas, ar viskas jums ten okei, taip toliau. Ir klausimas iš mano pusės, ar tas pats šia vaikas rastas prie jo namų, kuris vat vakar buvo užfiksuotas tose mano nuotraukose ir mano kolegų padarytose vaizdo medžiagose. Sako, taip tas pats. Taip iš karto pribloškė mane labai tas, nes supratau, kad yra žiauru, kad mes galbūt neišsaugojom, nu, mes nepadėjom galbūt užkirst kelio nusikaltimui, nes na, tai jau viskas aišku, kas įvyko, nes kaip pasakė, kad vaikas nedekvačioj būsenoj, prie namų rastas, visą naktį nebuvo grįžęs namo, ten panika jo šeimoje, nu žodžiu, žiaurus dalykas, toks mane tai labai sukrėtė. Ir mano kolegos visi buvo šokiruoti be proto, ypač tie, kurie vaikus augino, tikrai sako, eik tu savo, čia sako, dugnas visiškas viršūnė. Ir nu, labai labai šlikštus toks momentas buvo, bet šlikštus buvo momentas ne tas, kad mes paviešinom, bet mes, kad neužkirtom kelio tam. Man tikrai buvo labai liūdna ir abydna, bet aš iš kitos pusės save kaltinau, kad ir bandžiau pateisinti, kad nelabai turėjau situacijos. Nu, pats buvau pasimetęs, nežinau, kaip visą tą spręsti. Kaip ir minėjau, dabar tikrai žinočiau, kaip tą spręsti. Ir vėliau užsisuko teismo procesas, kad visgi paaiškėjo, kad jis tą vaiką buvo prišėręs savos gamybos psichotropais. Buvo tiesiog gamindavo vos nes savos gamybos narkotikus, įsiduokit tabletės kažkokias, taip toliau, kad vaikas buvo lytiškai išnaudotas, beros net prifotografuotas, ten irgi, nes jis turėjo pomėgį fotografuotą, amžinti, nu visas arsenalas pedofilijos, kaip sakoma, tose namuose pas save, jis ten buvo atvirkintas, visa kita, ir jo močiutė ten pastojo teismo salėje minėjo, kad sako, ačiū Dievui, kad buvo toksai žmogus kaip Dailius Dargis, nes jo dėka visa šitą istoriją buvo paviešinta. Sako, aš nežinau, kaip būtų buvę toliau. Galbūt, sako, būtų buvęs tas vaikas ištrukęs iš tų namų arba išleistas iš tų namų ir būtų galbūt vėl prievartas sugražintas ir ten laikytas ir neaišku dar kaip ten būtų buvę toliau baigėsi su to vaiku. Nes iš tikrųjų yra tokių istorijų, kad tam rajone yra ir dingę daugybę metų atgal vaikai, kurie buvo kažkaip tai ten irgi trainiojosi tose gatvėse taip toliau ir kas žino, dėl ko dingo ir kieno dėka dingo, bet iš tikrųjų buvo labai daugybė tokių keistų atvejų, kur mes vat irgi kaip rinko medžiagas, tiem žurnalistiniam tyrimam netgi tokių ir kraupių buvo versijų pamesta. Bet tai nereiškia, kad tai galėjo būti nužudyti arba kad tai galėjo tas pats žmogus pakenkti labai. Bet mislių tokių yra likę iš tikrųjų šitoje istorijoje. Na ir ką, ir viskas baigėsi tom, kad žmogus už šitą atvejį, galima sakyti, mūsų dėka išviešintą atvejį, vėl išvažiavo į zoną ir pasodintas buvo į kalėjimą 7 ar 8 metam, nes jeigu neklystų... Recidivistas. Taip, nes jeigu neklystų, prieš tai daug kartų buvo teistas, sėdėjęs ir buvo tik ne per seniausiai grįžęs
Ir žodžiu, vėl, kaip sakoma, iškeliavo į tą zoną. Ar paaiškėjo bylos nagrinėjimo metu, kad jie susipažino traukinyje su to vaiku, jis tą vaiką užkadrino, užkalbino, važiuodamas iš Kauno į Vilnių bylinėti su manimi. Vat viskas taip paaiškėjo vėliau, aš domėjausi tą bylą iš tikrųjų, kad įsivaizduokit, maždaug iš neturėjimo, kai veikti, važiuoju pasifaitinti su teismą ir ai, vat, reik dar vieną auką pakeliui prikabinti. Ir prikabino tą vaiką, ir jie kartu atėjo iš stoties geležinkelio, pabuvo teisme visą kitą ir žodžiu, vat, baigėsi taip. Mums visą laiką buvo mislė ir labai įdomu ir ką jisai galėjo tokio papasakot vaikam patrauklaus, kad taip jo vaikai buvo įtikėję, ypač berniukai. Vat aš, man buvo didžiulė mislė ir iš tikrųjų, vat, iki šiol neatsakytas klausimas, kokį turėjo fenomenalų sugebėjimą įkalbėti vaikus paskui save judėti. O kur berniukas važiavo traukiniu vienas? Važiavo traukiniu ar iki namų, ar iki močiutės, kažkaip jį ten kažkas įsodino į tą traukinį, ten turėjo pavažiuoti, man rodos, tik keletą stotelių iki kažkokios gyvenvietės už Kauno. Bet jis buvo realiai priliuliuotas, prikabintas, pavadinkim taip, prišnekėtas, kad jisai toliau važiuotų kartu. Ir ta kelionė, kaip sakoma, prasitėsi labai, labai ilgam ir skaudžiai. 7 metai, aš tik galiu įsivaizduoti, kas būtų, jeigu tas berniukas būtų kokio nors prokuroro, bet tiesiog policininko vaikas. Aš manau, kad ten būtų 17 ir daugiau metų. 7 metai recidivis. Taip, aš kaip supratau, taip, nu kažkas vat liktais to, kad dabar tiksliai nežinau, reikėtų pasigūglinti iš tikrųjų, bet jis ten paskui ir dar iš to, dar ir paskutinį kartą kalėdamas dar prisiteisė pinigų iš tikrųjų iš valstybės už kažką, nes jis labai mokėdavo skundus rašyti. Kai bylinėjosi su manim, už jį atėjo liudyti žmonės, kurie buvo teisti tikrai ne už tokius nusikaltimus, kurie buvo teisti už ypatingai žiaurios žmogžudystės, chuliganizmo atvejus. Vienas netgi gyrėsi, kad buvo susijęs su Vilniaus brigada. Už jį va tokie žmonės atėjo liudyti prieš mane, kad aš jam sukėliau skausmo savo straipsniais, kad ten sukėliau nepatogumus, taip toliau. Aš tada nesupratau, galvoju, nejaugi zonai pasikeitė politika šiais laikais ir pedofilai valdo. Nes man tai buvo šokas ir iš tikrųjų nuostaba didžiulė, kad dar toksai žmogus galėjo susirasti savo palaikančiųjų patikėtinių asmenų, kurie už jį ten liūdytų, balsuotų ir ten taip toliau jį bandytų išprausti. Bet čia 2000 metų antra pusė. Tai čia 90 metų, kada formavosi visa teisė sauga. Taip, mano teismo procesas su juo, kaip ir minėjau, buvo nuo 2004 iki 2009 ar iki 2010 metų. Tai realiai jis dabar kur? Jis dabar laisvėj? Ne, jis dabar uždarytas. Dar kartą? Ar ten įvyko kažkas, tai ar ten kažkoks momentas buvo, va dabar va tiksliai nežinau, reikėtų pažiūrėti. O gal ir laisvė iš tikrųjų. Reikėtų šiaip iš tikrųjų pasidomėti ir pasigilinti, va tas dalykas yra įdomus. Gal ten dar kažką jam pratėsi, ar kažką pridarė, liktais ten sėdint. Man dabar sunku pasakyti, sakau, aš taip, žinot, kaip sakoma, nusipurti ir viskas, nes tokį apie tokį žmogų norisi kuo mažiau žinoti, tu tiesiog apie jį domiesi ir dėliojas tada, kai tu renki medžiagą apie jį, kad jį kompromituojančią, nes nu, man tai buvo rimtas oponentas. Dėliau, visame pasaulyje gal žinai, ar įteisinta kur nors vienoje šalyje cheminė kastracija, ar tik tai sklinda kalbos apie tai? Kiek domėjausi tuo metu, vat, būtent tai, kad sklinda kalbos. Yra norai įteisinti, bet tai tik tai teorijos, tokios versijos, prašymai pageidavimai. Jeigu aš neklystu JAV, tai tikrai taip yra. Man atrodo, ir kokioje Didžioji Britanija arba Vokietijoje tikrai bus. Jeigu tu esi pedofilas ir jeigu atkalėjai savo, tai mano manimu, man atrodo, kad po to negali artintis ten, nu, ta prasme, nu, taip, į teismo posėdį, tikrai su vaiku negalėjai atėjai. Čia zoologijos sodas. Taip, taip. Nu, čia jau dugnas. Iš teisės saugos pusės, čia yra dugnas visiškas. O dar kažkokiem tai už žiaurų nusikaltimą sėdėjusiems leido liūdyti už jį. Nu, taip, liūdyti, tai faktiškai gali kiekvienas už jį, kas nori, tenai, nes iš kiek žinau, ten zonų jis labai rašydavo skundus visiems, visiems padėdavo ir netgi ten kai kurie pasako tokie vyrai, kad atsieti jisai buvo labai kaip ir neblogas žmogus, nes jis ale ezoterinių gydimų užsiminėjo, trinė ten rankomis kažkokias ten kojas. Tai aš supratau, kad visiškai iškrypeliai buvo tie, kurie atėjo liūdyti, ne už jį. Ir aš supratau, kad, nu, tai yra, juos sėjo galbūt kažkokie ten bendri pomėgiai ir tikslai. Bet kas, vat, mane, aišku, šokiravo, pritrenkė, kad kaip galėjo tada tuo metu jisai pat žmogus jaustis, įsivaizduokit, visiškai... Neliečiamas. Taip, neliečiamas, jeigu jisai teismo salę atvažiuoja, realiai teismo posėdį kartu, tik tą berniuką palieka teismo koridoriuje, nu, dar šiek tiek proto turėjo,
Bet apskritai, kiek vat, naglumas ir įžulumas yra, kad jis tiesiog atvažiavo su mumis, nors tenai irgi sukinėjosi prieš teismo posėdį, ir kaip minėjau, fotografas, operatorius, įsivaizduokit visą kitą ir vat, vat, toks dalykas. Tas vaikas jo paklusniai kantriai laukia kelias valandas. O pirmą kartą jisai buvo sulaikytas už pedofiliją? Kas ten per... Dar tarybiniais laikais. Taip, jis ten apsimesdavo gydytojų, eidavo į mokyklas, darydavo priverstinius medicinos tikrinimus, kur atsimenat, gal būdavo, teko gal girdėti. Taip. Kad aktų salėje vyksta ir išsirengia mokiniai tenai atvažiavusiems doktorams, ten rodo savo iki pusės, jis ten ir mergaitės tikrino, kai kurias vietas ir berniukus ten čiupinėjo, vat tokių net atvejų yra buvę, užfiksuota jo praeities istorijose. Šiaip iš tikrųjų žmogus, kuris, nu, apie jį galima būtų kurti siaubo filmą, aš taip pasakyčiau. Bet jis nėra nužudęs nei vieno berniuko, tik tai tvirkino. Ir paleisdavo. Tik tai tvirkino ir paleisdavo. Tik tai. Taip, taip. Tik tai, bet mes vat nežinom, kaip ten visokių dar kitokių yra istorijų buvę iš tikrųjų. Namo gyventojai taip pašnipždom yra kalbėję daugybė ir tokių kraupių dalykų. Na, bet tai nereiškia, kad tai yra tikra informacija. 2009 metais Lietuvą sukrėtė kitas įvykis su pedofilija susijęs. Ir visi tada, nu, tiesiog visi apie tai kalbėjo. Dalyvavai, kas vyko iš vis, ką tu tada veikiai? Jo, taip iš tikrųjų tas atvejis buvo, būtent tada pradėjo pulsuoti Garliavos pedofilijos bylos atvejis. Taip. Aš iš tikrųjų buvau vienas pirmųjų, kuris paštu gavau kompaktus. Kompaktus su vaizdo medžiaga, kuriuose ir parašyta, kad tenai kėdytė, taip toliau, drąsius kėdys, taip toliau. Ir aš pamačiau, kad ten vėl kažkoks laiškelis, kad čia pedofilija, taip toliau, čia tvirkinamas vaikas. Ir aš tos kompaktus taip pasiėmiau rankas ir numečiau iš karto, nes galvojau, man buvo tik pasibaigęs pasakotas teismo, ką tik papasakotas teismo procesas, teismo kova su Čekanavičium. Ir aš nenorėjau daugiau nieko bendro turėti su pedofilija, nes, nu, iš tikrųjų, tai yra šlikštus dalykas. Ir advokatė man patarė, kad sako, gal tu jau atsargiai, sako, su ta tema daugiau gal neliesk, tu geriau rašyk kažką kitą, bet tu, kaip sako, manyk, nes tai yra labai šlikštus dalykai ir brangi ir daug laiko kainuojantis dalykai. Bet tu nujautai, kad gali būti didelė? Ne, aš tikrai nieko nenujaučiau, bet aš mačiau, kad pulsuoja situacija, matau, kad žmonės dalinasi dvi stovyklas, vieni sako, kad jinai buvo tvirkinama, kiti, kad ne. Žiniasklaidoje pučiasi reportažai ir taip toliau. Dėliau pertrauksiu, 10 metų praėjo, dabar jeigu 20 metys, koks 18 metys žiūri, galbūt nepamina. Trumpai papasakau, kas įvyko 2009 metais. Ir būtent tada prasidėjo ta garsioji Kauno pedofilijos istorija, kai paaiškėjo, kad neva tai vienas Kauno teisėjas ir atseit verslininkas galėjo tvirkinti mažametę mergaitę iš Kauno rajono, kurios tėvas buvo toksai veikėjas kaip drąsius kėdys, kai kurie šneka, kad netgi buvo sietas praeitis su kriminalinėm struktūrom. Mano knygoje Kriminalinė gurkinio odisėja yra parašytas vienas fragmentas, kad jie net yra susimušę su pačiu Saulium Belečka Gurku, turėjo konfliktą. Taip, taip. Vieni šneka, kad ten baigėsi tos muštinės drąsiaus kėdžio naudai, kiti šneka, kad ir kaip ir Saulius Velečkos naudai, bet jis buvo fiziškai stiprus, jisai užsikočiojęs, mačo, grandinės, tūsai, nida, juotkrantė, automatas pas jį kišenį, ne kišenį, kupriniai, sportiniai būdavo, gulėdavo. Automatas? Taip, taip, automatas pas jį gulėdavo, netgi yra iki šiol pasakojančių žmonių, kad iš tikrųjų yra matę, kaip jie leisdavo laiką prie pajūrio ir pas vieną būdavo krepšį ištrauktas vamzdis ginklo. Yra tokių istorijų, susidokit. O tie tokie buvo alė sava kompanija bachuriukų ir jie leisdavo laiką, bet iš tikrųjų jų ir privengdavo Kauno kriminalas tikras. Nes jie tokie, vat, kaip sakydavo, nu jie tokie yra keuri, maždaug gali, jeigu su automato eina pasėdėti prie jūros, tai patys suprantat. Taip, ir iš tikrųjų ir tokie vat, atvejai buvo, bet aišku, tai nėra patvirtinta informacija, iškart sakau, tai yra iš pasakojimų informacija. Fotonotraukų, video ir tikrų liudytojų pasakojimų neturime. Taip kaip, kad galėjo būti ir šiek tiek sutirštintos spalvos. Todėl, pasakykim taip, drąsius kėdys buvo toksai kovotojas tikras, jam buvo dzin, jis galėjo ir eiti pasimušti ir su Kauno vadinamais vierchais, ir su paprastai žmonėmis, ir jis toksai už savo teisybę. Ir jo buvo sesuo Neringa Venskienė, teisėja Kauno apygardos, kur dirbo irgi toks pats teisėjas Jonas Furmanavičius, kuris buvo apkaltintas drąsius kėdžio taip vaiko tvirkinimu. Ir žodžiu, situacija tokia, kad jisai vat vaikščiojo per visas žiniasklaidos įstaigas, visiems aiškino, kad jo dukra yra tvirkinama, tokie žmonės tvirkinami. Visa kita jis skleidė tą informaciją, žinias. Vieni kaip ir tikėjo žurnalistai, rašė, kiti kaip ir atsargiai
žiūrėjo visą šitą reikalą, bet irgi rašė. Tiesiog visi buvo pasimetę, nes nu, tai yra kraupi iš kart istorija, bet žmogus pakankamai įtikinamai dėsto, dar to labiau, kad neva tai pedofilijos kažkoks klanas egzistuoja, kur yra baisiai garsų žmonės ir jame ten vyksta kažkokios sekso orgijos, kur naudojami mažamečiai vaikai ir jo dukra buvo įtraukta visą tą katilą, neva tai. Na ir paskui viskas taip garsėja, bet vieną dieną viskas absoliučiai sproksta. Kaip 2009 metų spalio mėnesį pasigirsta žinios nuo pat ryto, kad Kaune nušautas teisėjas pačiam senamestį. Dar po valandos ar po valandos 20 Šančiuose ar kažkur tai vėlgi nušauta moteris. Ir dar po kurio laiko pasirodo žinios, kad greičiausiai šitos nusikaltimus, šitas žudynės padarė Drąsius Kedys. Tas pats, kuris kėlė, kad neva tai pedofilija egzistuoja. Na ir pasidė masinė jo medžioklė iš tikrųjų, visa kita, teisėsauga jo neranda. Jo sesuo teisėja Neringa Vinskienė aiškina, kad tikrai pedofilija buvo. 2010 metų pavasarį, panašiu metu, balandį, atšilus oram prie vienos už Kauno esančio gyvenvietėje, prie pat Kauno marių randamas neatpažinto vyro lavonas per akciją darom, kur ten renkamos šiukšlės. Taip. Ir paaiškėjo po kelių parų, kad tai Drąsius Kedys, tas pats, kuris buvo ieškomas nuo praėjusių metų spalio mėnesio. Ir viskas tai tokia mistika, buvo ieškomiausias, ko ne žmogus Lietuvoje, buvo pasigirdę informacijos, kad jis Rusijoje slepiasi, kad Anglijoje, kad keliuose Lietuvos miestos. Ir štai jis kažkaip randamas, o ne sučiumpamas ar dar kažkaip, ar taip toliau. Paaiškėjo, kad jis iš viso mirė užspringęs žolės lapų. Vėl dar didesnė mistika visiems žmonės, visi pakraupė, ypač tie, kurie vaikus augina. Kaunas iš viso pasidalinęs iš dvi stovyklas, nes tuo metu buvo netgi kalbama, kad vieni yra kedofilai, kiti pedofilai. Taip. Jo, ir žodžiu, faktiškai vienos tiesos nebuvo, tu arba kitoje pusėsi. Ir aš pats irgi labai vengdavau žiniasklaidoje tą temą kalbėti, faktiškai nerašiau straipsnių, nes tu, kad ir ką parašysi, kad ir kokią versiją paskleisi, kad ir kokią savo nuomonę išsakysi, tu automatiškai busi priskiriamas vienai arba iš dviejų stovyklaviečių. Taip, tai geriau aš tiesiog likau nuo šalyje, tiesiog žiūrėjau visą tą dalyką, kaip jį pragyventi ir pralaukti. Ir po mano knygos Tikroji daktarų istorija sėkmės, kaip minėjau praeito pokalbio metu, pirmas tiražas buvo parduotas per 5 dienas, tai yra 5000 pirmo tiražo knygų buvo parduotos per 5 dienas, nepilną savaitę, tai yra į dieną po 1000 knygų. Ir automatiškai leidėjai, su kuriais aš tuo metu leidau dar knygas, man sako, davai Dailiau, gal pažiūrim tą pedofilijos istoriją, visai būtų nieko tą knygą kokią išleisti. Sakau, galim pažiūrėti, kodėlgi ne, bet sakau, aš turiu pasižiūrėti, pasišnekėti su Drąsiaus Kedžio artimaisiais. Ir aš kaip tik nuvažiuoju tą vasarą, 2010 metų birželis, jo vasaros pradžia, po mano knygos pasirodymo. Pala, o tada Garliavoje buvo apgultis jau, ar tada? Jau buvo viena fazė, tai tuo metu dėl Drąsiaus Kedžio kažkokia apgultis, bet po to prasidėjo dar didesnė apgultis. Taip, tada prasidėjo dar didesnė apgultis, nes mergaitės ta garsioji šturmo operacija vyko, jeigu neklystų, 2012 ar 2013 metais. Tai reiškia, dar po to keli metai buvo ta stovyklavietė faktiškai padaryta. Ir aš mačiau tą mergaitę pliuškenančią baseinę su viena žurnalistė, kuri tuo metu buvo labai jų lojali draugė. Tame apgultame name. Taip, to namo kieme aš buvau, tam garsiajame name Garliavoje, vaikščiojau, mačiau, kaip ir minėjau, kažkaip keistai man irgi tai pasirodė, žinai, ta pedofilijos tema, žurnalistė, maudusi su mergaitė. Galvoju, okay, gal čia toks ryšys geras. Bet man iš karto per rezervą, nes jeigu tu žurnalistas, tu šiek tiek turi laikytis. Aš tikrai nesumastyčiau įtmaudytis, kad ir kaip karšta būtų buvę. Maudytis. Jo, maudytis, taip lauko pripučia man baseinė. O ta žurnalistė beje šiandien dienai labai varo ant tos šeimos, ant pačios Venskienės. Jis sako, kad tai buvo išpūstas reikalas. Nu, jis visiškai persivertė. Jo. Kaip ir beje daugybė kitų žurnalistų pakankamai garsių irgi persivertimą padarė žiaurų po to, nors prieš tai buvo didžiuliai palaikytojai. Ir jie netgi kolegas kitus žurnalistus pirštis badė, jūs pedofilai, jeigu jūs neinate į mūsų pusę. Taip, nu, tiesiog buvo toks chaotiškas, beprotiškas laikas. Jo, puikiai pameni, dar to labiau, kad buvom po krizės, man rodos, taip, ekonominės, tai buvo tokių psichtransinių problemų galvojo metas. Vis tiek žmonės buvo iš pinigus išsileidę, neturėjo pinigų, tai galbūt buvo lengva kažkom tikėti ir buvo noras gal kažkom tikėti ir... O kai liečia vaikus, tai yra pakankamai ar ne jautri ir skausminga tema. Tai va, ir žodžiu, situacija buvo tokia, kad aš atvažiavau pas Venskienę, mes sėdėjom,
namie, viduje, terasui, gerėm kavą, šnekėjomės tenai, visą kitą, apie drąsių kėdį, aš interviuomėjau, diktofonas buvo paspaustas, jungtas. Aš vaikščiau per kambarius, antram aukšte įrengtas drąsių kėdžio kambarį, mėgamai, buvau tam kambarį, kur jo stovi kalavijai, samurajų kardai, nuotraukos, jo garsioji rankinė, su kuria jis vaikščiodavo po pažastį ir pistoletas, netgi sako, būdavo nešiojamas tenai. Taip, aš mačiau ten nuotraukas, jisai visur užsisportavęs, aš mačiau tokią mini sporto salę padarytą tenai, soliariumas, netgi stovėjo taip. Nu, žmogus tikrai posėlėjo save. Taip. Toks, pavadinkim, Kauno savotiškas etalonas buvo ir užsisportavęs, kietas, reikės į snukį duos, ten gaidžiai, ten dar kažkokie, reikės ir šitą paspaus. Nu, kai kam jisai tikrai labai imponavo, vien dėl to, kad jisai bet kokią kainą gynė savo vaiko garbę ir gyvybę. Taip, tai aš manau, galbūt ta istorija būtent prasisuko dėl to, kad tai buvo tikrai pakankamai savas bičas, kuris kovojo už savo vaiką. Taip. Ir už tai žmonės stojo už jį, nes jis pakankamai toks buvo, nežinau, kas antrą tokį gatvį žmogų realiai galim sutikti ir pamatyti, ne, jis nebuvo ten kažkoksai mėmė ar intelektualas superinis ten. Jis buvo tiesiog paprastas gatvės žmogus, prisistatinėjo verslininkų, nes iš tikrųjų kailiais vertėsi ir važinėjo po Rusiją su pistoletu kišeniai, nes ir bijojo ten tų užpolikų ir atsiginė, sakoma, netgi pravežęs už šimtus tūkstančių tų kailių ir uždirbęs pinigų, taip normaliai, nu jų ten šeima finansiškai gerai stovėjo. Nu ir ką, ir aš tiesiog pakalbėjęs su Neringa Venskienė, kuris šiuo metu yra Amerikoje ar ne, kali, ir laukia galbūt ekstradicijos artimiausių metų Lietuvoje ir supratau, kad nelabai kažkaip viskas man ten šviesiai ir skaidriai yra toje istorijoje. Kas būtent? Nes, nu, man labai keista, aš tikrųjų daugybę metų turiu patirtį bendraudamas su žmonėm pašnekovais, stebi jų reakcijas, elgesi ir minčių pasisakymus, kaip sakoma, ar kūno kalba, ar ne. Ir tu matai, kad žmogus ne visai adekvačiai save veda. Tai verkia, tai rėkia, tai jau džiaugiasi po akimirkos vos ne po mažiau nei po minutės. Ir tas toks šokinėjimas, šuoliavimas labai man keistas pasirodė. Galbūt vietom netgi vaidyba kažkokia perspausta, galbūt vietom ir kažkokia psichinė neaiški būsena. Ir iš tikrųjų, nu, man labai keistai atrodo, aš ir bendravau su mama ten to metinę kėdžio dabar, kurie yra pasitraukę šešėlį. Tėvukas neišlindo visiškai, ten buvo kažkur tai Neringus to metinis vyras, advokatas, kuris labai nuo šaly laikėsi, iš pradžių labai smarkiai priekyje, bet paskui labai nuo šaly. Irgi nebesirodė, neišėjo iš to namo, nenorėjo su manim bendrauti. Bet aš pastebėjau, kad Neringa Venskienė dar su manim ir šiokį tokį rezervą laikė, nes jinai žinojo, kad aš pagarsėjęs buvau, kaip knyga parašęs apie Henriką daktarą. O Henriko daktaro žmona Ramutė labai buvo aktyvi tos visos istorijos palaikytoje. Taip, jinai dažnai būdavo Garliavoje, būdavo Klonio gatvėje, ją yra matę, užfiksavę ir žurnalistai ir dar kiti asmenys. Ir jinai iš tikrųjų buvo labai labai tokia gerbėja Neringos. Tai galbūt ten tarp jų kažkoks buvo pokalbis, ar dar, aš nežinau, iš tikrųjų man ir neįdomu šiandienai, bet aš supratau, kad rezervas yra laikomas į mane ir dėl tos vat, priežasties. Taip, parašytum. Taip, kad galbūt kažką ne taip parašysiu, arba nesu labai patikimas žurnalistas, arba neprilips man tai, ką gali pasakyti, nes aš šiek tiek turiu savo nuomonę. Tuo labiau buvo pasigirdėjau kalbos, kad esu paduotas į teismą už daktaro, na, už knygą apie daktarus, tai yra tikroji daktaro istorija. Tai va, ir žodžiu, ir tas mūsų kontaktas taip trukinėt pradėjo, mes dar šiek tiek buvom susitikę ir jos darbo kabinete, Kauno apygardos teisme kalbėjom, ir nuotraukos visokių buvau gavęs, ir su jos artimaisiais kalbėjau, ir žiūrėjau vietą, kur buvo rastas kėdys, ir bunkeris, kur neva, tai galėjo būti kažkokie ten irgi slepia milavonai, kaip jie ten kažkokias versijas mėtė. Nu, mes tiesiog daug buvom medžiagos iš tikrųjų surinkę, ir man būtų gavusi visai gal ir nieko knyga, bet aš tiesiog sustabdžiau tą visą kūrybinį procesą. Ne, nei kiek, nes iš tikrųjų dar iki šiol mano galva ta istorija nėra pasibaigus. Nėra pasibaigus jo. Kai bus atvažiavus Neringa Venskienė į Lietuvą, jeigu bus tai kažkada, tai aš manau, tada mes galėsim tik sudėti visus taškus, nes jinai geriausiai žino tą istoriją. Yra iki šiol daugybė versijų istorijų pasakojimų, kad jinai galbūt buvo to visos istorijos, neva tai išgalvotos istorijos įputėja. Kiti kalba, kad neva tai šiaip pasisukęs protelis ir pradėjo daryti kažkokias nesąmonės dėl kažkokių ten ambicijų teismuose ir kažkokių persiskirimų su vėliau su prieš tai nužudytų teisėjų Jonu Furmanavičium.
ar ten dar kažkokie užkulisiniai reikalai vyko. Tiesiog žmonės iki šiol, žinokit, yra pasimetę, bet supratau vieną, kad Kaune iki šiol šitą temą kalbėti faktiškai yra tabu. Aš netgi pas žmonės atvažiuoju pakankamai gerai pažįstamus ne vienerius metus ir su jais pradam diskutuoti šitą temą, ypač prie butelio. Ir tu faktiškai, taip, taip, vis dar yra pasiskirstimas, negalėjo taip šiaip savo taip būti. Tai visgi iš tikrųjų kažkas ten buvo, čia kažkaip keistai, kad čia mentai prisidėję ir žodžiu panašiai ir taip toliau. Ir prisiminkim, kad netgi pareigūnai buvo teisiami. Taip. Kurie neva tai neužkirto kelio kedžio žudynėms. O kai baigėsi viskas tuom, kad pareigūnai visi išteisinti. Apie tai labai mažai žiniasklaida kalbėjo. Vienas televizijos kanalas, kuris ir transliavo reportažus, kad neva tai buvo tikrai pedofilija, kad neva tai pareigūnai žinojo apie kedžio planuojamus veiksmus, žudyti teisėją ir kitus žmonės. Ir netgi beje tarp kedžio taikinių yra buvęs Saulius Velečka Gurkas, nes kad jis taip sakė, aš versiu visus, man vienodai. Tie, kurie prie mano dukros ranką prikišo ir dar maždaug tą, su kuriuo aš turiu nebaigtų sąskaitų, nes ten tarp jų buvo toks fightas rimtas. Tai įsivaizduokit, reiškia, jis galėjo versti šis visus, jeigu tokias buvo jo užmojai, ar ne. Ir žodžiu, pareigūnai visi išteisinti buvo prieš keletą metų ir praeitais metais netgi vienam televizijos kanale prabėgo titras su paneigimu, kad šita visa informacija pumpuota prieš daugelį metų buvo neteisinga, taip, kad vos ne dezinformacija ir atsiprašom, paneigėm šitą informaciją. Tai reiškia, istorija kaip ir išpusta. Bet dabar, jeigu Venskienė tupė, tai reiškia, kokia yra dabar oficiali versija, kurios laikosi teisėsauga? Jinai dabar iki šiol yra Čikagos federaliniam kalėjime, ten tokiam rimtam kalėjime yra, laukia ekstradicijos. Aišku, labai sunkus, tai nėra labai greitai trunkantis procesas, tai reikia šiek tiek jo palaukti, taip, tai reikia visokias teisiniai sprendimai, ten laikai, taip toliau, tai labiau skirtingos teisinės tos bazės yra, taip toliau. Ir na, kažkada vis tiek bus atvežta, aš galvoju, į Lietuvą. Tai dabar yra tokia nuomonė, kad jinai neva viską sukurstė, pedofilijos atveju nebuvo, tai realiai reiškia... Egzistuoja tokia nuomonė tam tikrų žmonių taip. Tarpose, šaltiniuose. Nu ir teisėsauga, kad yra tokios nuomonės, kadangi jie yra sulaikiusi. Taip, kad teisėsauga kategoriškai atmeta tą dalyką, bet kai kur dabar kalbama, kad tai galbūt yra ir kažkokių politikų iniciatyva, dėl ko jinai nėra atvežama, galbūt nenorima Lietuvoje padaryti antros pedofilijos skandalo epopėjos dalies. Nes vėlgi, jinai atvažiuos į Lietuvą, jeigu jinai pradės kalbėti, gali būti vėl viskas kilt iš naujo ir į paviršių ir vėl viskas atsinaujins tai, kas buvo prieš daugelį metų. Nes iki šiol mes žinom, kad dar Rasijos Kedžio mergaitė, kuri buvo neva tai tvirkinama tų pedofilų neva tai, yra išvažiavusi iš Lietuvos ir yra saugoma pagal liudytojų apsaugos programą, yra išvykusi. Tai yra, reiškia, nežinoma jos gyvenamoji vieta, nes su mama yra išvykus, kažkurioje valstybėje gyvena su pakeista tapatybė. Tai yra vardu, pavardė, asmens kodas ir taip toliau. Tai du atvejai, tai arba jinai buvo tvirkindama, kur jos gyvenimas nu, tikrai nesaldus, arba B, su ja taip padirbėjo ir psichologiškai ją ištvirkino, sakykime, kad jinai prieš kamerą sėdėtų ir pasakotų, kaip įvairiais lytiniais organais ten ir ten ir ten, jei kažką darė. Yra tai, viena, yra auka vaikas. Taip, yra 100%. Taip, yra viena versija ir netgi žiniasklaido yra rašoma, Lietuvos rytas be pastaruoju metu ypač rašo, jie beje nuo pirmos dienos kalbėjo, kad jokios pedofilijos nebuvo čia išpūstas, išgalvotas reikalas. Ir viena žurnalistė taip yra parašius ten medžiagą, kad buvo ištirta oficialiai, teisiškai, kad Neringa Venskienė neva tai iš tikrųjų stovėjo už nugaros, už operatoriaus ir jai rodė savo tai mergaitį, tu rodė, kaip tau su tavim ką darė, ką tau kišo, kur tau kišo, jai viską vos nerodė gestų kalba ir taip toliau, ar ten vos ne lapus, ką tu kalbėk žodis po žodžiu, nes neva tai kažkur atsišvietė tas jos šešėlis. Taip liktais nustatė teisės auginikai. Bet aš jokis būdas negaliu to tvirtinti 100%, nes aš tos medžiagos nemačiau. O kitas dalykas, tai iš esmės kaip klausimas, dėl ko tai galėjo būti. Ar tai buvo noras padaryti valstybei kažkokį perversmą, nes yra tokių minčių, kad kažkas norėjo tuo metu padaryti savo kažkokius dividendus, išeiti į politiką, išėjo į politiką, pradėjo dėliotis čia kažkokius dalykus, paleisti laisvę garsius tuomet ką tik suimtus kriminalinio pasaulio autoritetus. Rimtai? Nu taip, nes nepamirškim, kad mėnesis iki Drąsiaus Kedžio sukeltų žudynių, tai yra 2009 metų rugsėjį iš Bulgarijos, po daugiau nei metų slapstymosi buvo atvežtas Henrikas Daktaras. Vėlgi, tam tikrų sutapimų yra,
kad galbūt tai galėjo būti uždanga daktarų teismui, tas visas skandalas, taip toliau. Teisėjas, kuris buvo nužudytas, beje, prieš daugelį metų yra nusiuntęs Henriko daktaro sūnų Henriką už grotų, tada, kai buvo pagrasėjusi istorija, kad jie pardavinėjo ir stumdė ne padirbtus Jungtinių Amerikos valstijų dolerius ir ekstazį tabletės į Ameriką vėlgi. Nu tai visokių tokių įdomių sąsajų linijų yra. Ir Lenkai beje buvo pateikę labai įdomų straipsnį vienam savo leidinį, man teko skaityti tais pačiais metais, kad vat, galėjo būti tam tikros sąsajos tarp Henriko daktaro bylos ir pedofilijos bylos. Lenkai. Jo, lenkų žurnalistai tokį įdomų, nu tokį iš tikrųjų savo versijų pateikimą visokį buvo. Bet aišku, galbūt tai yra ir vaizduotė žmonių, ganėtinai gera. Bet šituos įvykius, tai kas dėjosi Lietuvoje, žinokit, stebėjo pasaulis labai. Labai stebėjo Europos žurnalistai, kitų šalių žiniasklaidą. Žmonės sukilo, aš pamenu, kas buvo Garliavoje, ten wow. Nes tai buvo tikrai didžiulis skandalas. Aš tikrai pasakysiu, politikai, kai kurie savo dividendus kalėsi. Tai va, aš galvoju, kad tais 9, 10, ten 11 metais, aš galvoju, kad Vinskienė vos nebalotiruosis turbūt prezidentus, nes buvo nu toks buvo tokių idėjų. Haipas didžiulis, taip, taip, taip. Jeigu jinai tikrai už tiesą, žmonės už ją, jinai įkūrė partiją, ne? Buvo taip, taip, drąsos kelias. Taip. Pagal drąsos kedžio vardą. Taip, bet viskas sprogo, žlugo, visi tie politikai, kurie su ją išėjo į politiką, faktiškai šiandien užmaršti, jau jų net nėra Seime, nu tokie marginaliniai, pavadinkim daugiau, arba iš viso politinės karjeros baigtos. Realiai visas traukinys dužo, lūžo ir prasmego. Ir nebeliko nieko ir mes dabar matom, kad iš tikrųjų kraupus toksai finalas. Ir jeigu paaiškės, kad visgi praeityje gerbiamas žmogus, teisėjas, kuri prieš tai labai daug gyvenime yra mokslo ragavus ir taip sumastė, padarė ir sukūrė, tai bus labai žiaurų. Ir aš manau, kad žmonės tada tikrai atsibūs iš šito baisaus sapno. Na ir aišku, va dar vienas iš mano pašnekovų, tai Saulius Velečko Gurkas pas mane knygoje Kriminalinė agurkinio odisėja tiesiai šviesiai pasako, kad aš nuo pat pradžių mačiau ir žinojau ir turėjau informacijos, kad čia visa šita garsioji Garliavos istorija tai yra nesąmonė, išpūstas reikalas. Kad Kedys buvo narkomanas, jisai taip vat jo cituoju, na, sako. Jie... Taip, taip, tarp jų buvo fightas, bet jisai žmogus vis tiek, tai yra nėra eilinis žmogus, kuris sako, tai yra žmogus vis tiek priklausęs tam tikrose sluoksniuose, taip, info turi bet kokios ir apie bet ką, jeigu labai nori. Ir iš tikrųjų tuo metu dar būdamas laisvės, jisai buvo, jautė pulsą tą visą gyvenimą, kas vyko, ir jisai matė, ir aš kiek žinau, netgi iki jo ten buvo važiavę prašančiųjų paremti tą visą drąsos kelio epopėją, taip toliau, bet jisai sako, aš iškart, sako, bėgau nuo visos šitos nesąmonės, nes mačiau, kad čia, kaip sako, briedas. Oras briedas, o tai va. Visai nesiniai išėjo papildymas tavo paskutinės knygos, kurią dabar esi išleidęs, apie tamsų Lietuvos verslą. Palieskim tai, kas yra parašyto knygoj, nes apie visus tuos veikėjus, kuriuos aprašiai, jie vis dar gyvi, viskas su jais yra faina. Tai aš manau, kai kurie jau ne. Kai kurie jau ne. Mhm. Bet aš turiu meni, kad gali prisikalbėti ir, sakykime, dar vienas ieškinys ir prasidės teismai. Tai kalbam apie tai, kas yra parašyta knygoj. Didysis turbūt žaidėjas, nes yra MG Baltikas? Nu, prie didžiųjų, bet šiaip iš tikrųjų ne pats pagrindinis, ne didžiausias. Bet taip, kaip papildymą dariau, tai iš tikrųjų pagrindinį fokusą savo dėmesio sutelkiau į MG Baltic istorijos atsiradimą. Papasakok tiem iš mūsų ir iš žiūrovų, kurie gyvena bunkeriai, kaip, pavyzdžiui, kaip aš. Esu girdėjęs tas nuogirdas apie MG Baltic, kas vyksta, apie Eligijų Masiulį esu girdėjęs, bet iš nuogirdų vienas kitas straipsnis ir viskas. Papasakok. Aš iš tikrųjų 2015 metais, kai rengiau straipsnius, ta prasme istorijas rengiau šitai knygai pirmam šitos knygos leidimui. Aš parašiau e-mailą MG Baltic ir mažiausiai tikėjausi, kad gausiu atsakymą, kad aš eisiu pasišnekėti su Dariu Mockum. Aš rašiau prašymą susitikti su Dariu Mockum, jo sekretoriatui, čia netoliese, ar ne, į verslo tą trikampį vadinamą. Ir žodžiu, ir parašiau taip e-mailą ir galvojau, nei aš ten susitiksiu, nei ką. Tai labiau vasara buvo, ten Liepos mėno, kažkaip karšta, faina. Ir nieks galvojo, nenorėčiau kalbėti tom temom, nes prieš tai labai daugybė buvau gavęs atsakymų iš įvairių verslininkų, ne bendrauti. Galvojau, nu toks žmogus irgi sakys ne. Bet aš gaunu po 2 berods valandų. Valandų. Taip, skambutį netgi gaunu, ne atsakymą mailų, bet skambutį. Taip, Darius Mockus visai su jumis norėtų susitikti. Ir
su jumis susitiks, galite atvykti ten rytoj ar poryt, kažkaip mes susitarėm labai greitai. Man rodos, nesekančią, bet dar sekančią dieną aš jau važiavau į MG Baltica, susitikti su Dariu Mockum. Ir, žodžiu, susitikom su Dariu Mockum. Labai tikrai gražiai žmogus sutiko, protingas žmogus, tikrai negaliu sakyti nei vieno žodžio. Labai manieros geros, elgesys toks įdomus, visai šiuolaikiškas, bairiukai tokie, manieros tokios visai nekaimietiškos. Man labai tas patiko, iš tikrųjų matosi, kad matė žmogus įvairaus pasaulio, įvairiausių lygių žmonių ir taip toliau panašiai. Ir mes taip susitikom ir taip man pasakė, sako, žinai, aš su tavim norėjau susitikti, nes tave norėjau pamatyti. Sako, tu čia rašai tokias knygas. Jis sako, ai, kažkaip galvoju, tu įdomus žmogus. Jis sako, aš norėjau su tam taip pamatyti, kad pabendraut. Sako, ne tiek čia tas intervas mūsų, kiek sako, va taip pabendraut. Nes aš buvau parašęs prieš tai 4 knygas, buvau prasukęs savo televizijos serialą, nu aš jau šiokį tokį garsą apie save buvau paskleidęs. Ir jis apie tą daktaro knygą buvo girdėjęs. Kitą aš jam atvežiau dovanų knygą apie bomberį, jam patiko. Jisai, kaip paaiškėjo, paskui sekantį kartą, kai susitikom, jisai per vakarą beig suvalgė tą knygą. Sako, geras, jį ten užvedė labai tą istoriją. Ir žodžiu, nes apie Vilnių, kadangi Vilnietis yra, tai aš jam ir įtikiau knygą apie bomberį. Ir žodžiu, mes kalbėjom apie visą tą jo gyvenimą, kaip jisai kovojo, pasako su žulikais, su reketininkais, kaip 90-us pragyveno, kaip jam reikėjo su politikais bendrauti. Apie politikus negailėjo karčių piktų žodžių įsireiškimų, be pavardžių buvo daugelis dalykų kalbama. Diktofonui. Taip, diktofonu buvo vyko pokalbis, viskas vyko, kaip sakoma, skaidriai, išvariai ir taip toliau. Na ir kaip, knyga pasirodo, viskas ok, niekam jokių ambicijų, nei ką, nei kaip, nei kur, bet prasideda 2016 metų gegužė. Faktiškai beveik nepilni metai po mūsų susitikimo, ar ne? BM, MG Baltica skamba, kad Eligijus Masiulis nukirstas nevatai su kyšiu, ne didžiuliu, MG Baltica's nevatai jam davė kyšį, mes negalim kalbėti, kad tikrai davė, nes vyksta teismo procesas dar iki pačio. Tai žodžiu, didžiulis skandalas, žiniasklaida spirga, mirga, mano knygų dar yra šiek tiek likę, jas visas iškart išperka, nes prieš tai buvo šiek tiek toks atoslogis nulikęs, iškart visas išperka, prasidėjus tam skandalui. Na ir aš gaunu vis žinučių, laiškų, taip toliau žmonės, kaip ir dabar vat rašo tavo mūsų gerbėjai, kad reikia knygų tu ir tu mano kolekcijai pasipilti. Aš galvoju beje kažkurią papildyti, tikrai galvoju labai labai rimtai. Taip. Apie daktarus galbūt. Tiesiog iš tikrųjų gal netgi reikėtų, kad prabalsuotų, kurie kas nori kokios knygos ar ne, ir tada gal mes galėtume tada iš vis nuspręsti. Daktarų nėra, nėra bomberio jau. Nėra bomberio, juodųjų mafijos našlių, mafijos kronikų. 4 knygų. Mhm. 7 išleidęs, tu, kurį karėme dar praleidom. Kruvinasis mafijos maršrutas. Aiva. Jo, labai irgi. Tai pas mane 2 knygos dabar tik tai egzistuoja. Pas mane taip, dvi knygos. Ir taip, iš 7 tik 2 knygos. Paskutinės abi. Ir žodžiu kaip, ir tiesiog taip atsitinka, kad po truputį darydamas kitus projektus, aš mastau, kad reikia daryti šios knygos perleidimą su papildytais faktais. Ir renku tą medžiagą, iš tikrųjų, taip ne kiekvieną dieną, bet renku tą medžiagą, vis kažkaip nori nustebinti iš tos žmonės visą laiką. Ir bet žodžiu, apie tą patį daktarą yra ką papildyti? Oi, ten amžina tema, visą laiką yra ką iš praeities ar jau, sakykim, po? Iš praeities daugiau, taip, iš praeities daugybė tokių perliukų, kurių iki šiol žurnalistai ir žinantis nevotai kriminalinį pasaulį nėra dar pateikę. Bet aš turiu. Duklysim šiek tiek universitų. Nu, duok vieną įdomų, kad vat sudomint Hebra. Kokį čia įdomų. Yra oficialūs KGB dokumentai, raštai, netgi internete buvo paskelbti tam tikrose sluoksniuose, kur parašyta rusiškai, kad pas daktarą ateidavo vienas aukšto lygio milicijos pareigūnas. Neaišku, ką jie kalbėjosi, neaišku, ką daktaras su juo kalbėjo. Galim interpretuoti, mąstyti visai. Kas kam dirbo, kas kam teikia informaciją. Tai labai plačiam ir dideliam pamąstymui skirtas faktas. Tai vat jis bus tikrai šitom knygos papildyme, jeigu bus knygos papildymas. Grįžtam prie verslo. MG Baltica's 2016 metai, neva kyšis. Taip, neva kyšis, nu visi sproginėjo, taip toliau ir aš vat po truputį vis renku informaciją apie tai, kas galėtų būti knygos papildyme. Ir aš matau, kad pagrindinė figūra turės būti MG Baltica's. Na ir aš pradedu rinkti, kaupti informaciją. Ir žodžiu, kalbinu įvairiausius žmonės ir prokurorą, kuris kadaise su MG Baltica buvo susidūręs, nes jų vienas partneris labai mirė mislinga mirtim, apsinuodijęs cheminę medžiagą tokią keistą,
rastas negyvas savo namuose. Aš pakalbinu tą prokurorą, kuris 18 metų iš vis niekam nebuvo davęs interviu. Mano knygos papildyme apie tai yra kalbama. Labai fainas žmogus, iš tikrųjų atvirai taip gražiai papasipasakojas yra. Aš pakalbinu buvusį KGB agentą, kuris yra pensininkas, kuris vieną po kitos rūkė cigaretės ir prisiminė 90-osios pačią pradžią. Lietuvis. Taip, vilnietis. Ir prisimena pačią pradžią, kaip ten kai kurie verslininkai figuravo, su Vilniaus brigada bendravo. Nenoriu minėti pavardžių, galbūt kažkada vėliau. Bet kas suprastas, pagaus apie ką eina kalba. Žodžiu, aš pasišneku, aš pradedu kalbėti ir gert kavą su Eligiju Masiuliu. Ir jį pradedu kalbinėti, kad jisai turi atsivert man šitą knygą ir jisai rimtai svarsto. Aš užeinu pas Raimondą Kurlenskį į kabinetą prie MG Baltico verslo trikampio, tokį kuklų mažiuką kabinetą. Mes vėl sėdim kavą, geriam, šnekamės, bendraujam 3-4 valandas iš tikrųjų. Labai fainai bendraujam. Šiltai, taip draugiškai, sakau, va, Raimondai, sakau, nu pats geriausias laikas dabar duoti interviu, sakau. Busit vis tiek varomas visaip, tai sakau, geriau duokit interviu, papasakokit. Ko nenorit, nepasakokit, bet papasakokit apskritai, kaip atėjote į verslą, kodėl tai prasidėjo. Labai įdomių dalykų yra papasakojęs, iš tikrųjų, gerbent jį ir gerbent savo principus, aš negalėjau mūsų viso pokalbio aprašyti ir perrašyti. Tuo labiau jis nevyko įrašinėjimo metu ir perrašymas būtų ne visai tikslus. Taip. Ir tiesiog nenorėjau atskleisti, vien dėl to, kad tai buvo mūsų privatus realiai pokalbis, ne visuomeniai, ne žiūrovom, ne skaitytojams. Todėl ten kai kurias tik citatas tokias panaudojau labiausiai įsimintinas ir labai geras pašnekovas, įdomus. Knygą būtų galima atskirą daryti. Nes jisai, kaip sakoma, kai kurios žiniasklaidų grupės įpateikė kaip Lietuvos pilkąjį kardinolą, kuris dealus darė su politikais, verslo, kitais atstovais, rimčiausiais vėlgi, ne kažkokiais ten prie mažaisiais prekybininkais, prekeiviais ar dar kažkom tai. Ir žodžiu, ir ta hebra iš tikrųjų supratau, kad nu jinai varė rimtai. Tikrai varė rimtai. Nu, varė rimtai porą pavyzdžių, kad suprastų žmonės, kurie ten. Nu, jie turėjo didžiulę įtaką, iš tikrųjų politikai jiems pavadingim talkino, jų klausė. Norėjo su jais bendrauti, negaliu to sakyti, nes tai būtų per skambu ir taip toliau, bet yra žmonės, vat ir Vytautas Bakas iš Seimo, ar ne? Kuris labai Seimo nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas, kuris labai daugybę informacijos surinko failų apie juos viešino per savo tą Seimo komisijos išvadas, kad irgi, kad ten buvo žala padaryta didžiulė valstybė, jisai buvo ir įvertinęs, ten pinigų sumas milžiniškas ir ten daugybė vyrių atvejų. Ir jisai man prisipažino, kad daugybė verslininkų jam bijojo atskleisti tam tikrą schemą virtuvės, kaip ten kas vyko. Bet žala valstybė kokiu būdu? Privatizacija? Dalyvavimas įvairiausiuose konkursuose. Gavimas, pelno gavimas, kitų nušlavimas, visokiausių kitų ten dalykų. Labai daugybė kitų dalykų, apie kuriuos tikrai dabar smulkintis nesinorėtų, nes aš manau, kad geriausia, kad paskaitytų žmonės, sudarytų tą bendrą įspūdį foną ir taip toliau, bet, nu, tai tikrai, kaip sakoma, dabar gali politikai vartytis kaip nori, kad jie ten neva tai bendraudavo dėl televizijos, dėl išėjimo televizijos eterį, nes šitoje hebra, kaip žinia, valdė ir ar dar tik šiol valdo LNK televiziją, LNK televizijos grupės. Ir žodžiu, kad, nu, daugybė įvairiausių tokių įsivartimo variantų yra, bet MG Balticas yra ta byla, kurioje apklausta yra daugybė buvusių ir esamų Seimo narių ir premjerų atrodo, ir ministrų, ir nu, daug, ten yra šimtai pavardžių ir garsiausių žmonių pavardžių. Ir žurnalistai, ir viešųjų ryšių atstovai, ir dar ten įvairiausi kiti asmenys. Nu, tiesiog yra margas spalvė byla. Ir aš vat, praeitais metais vasarą pats esu užėjęs į kelius teismo posėdžius ir jie man paliko įspūdį. Kaip dirba advokatai labai gerai, jų gynybinė pozicija kaip paruošta. Advokatai tai yra aukščiausias levelis šitam teisme, būtent jų pusėje. Taip. Buvę prokurorai, kurie patys užgrotų kišę žulikus, korupcionierius ir įvairiausius kitus nusidėlius, labai protingai sveriantis kiekvieną žodį, pasisakymą, mintį, gynybinę poziciją, versiją ir dar kažkokį momentą. Ir žodžiu, gražus tiesiog spektaklis, kurį ateit pasižiūrėti gali kiekvienas. Aukščiausio lygio. Taip, gali kiekvienas gužėti vieši teismo posėdžiai. Absoliučiai gali kiekvienas dalyvauti, taip ir pats gali vanuoti artimiausią teismo posėdį. Aš įsivaizduoju, kas darysis tada, kai teismo salėje liūdis pats Darius Mockus. Taip, nu ir aš parašiau tą knygą, pavadinkime,
visą kitą ir sulaukiau skambučių iš kai kurių verslo veikėjų. Kurie buvo paminėti knygoj. Taip. Sulaukiau skambučio, susitikimo, kavos pagėrimo vienam iš Vilniaus prekybos centrų ir paprašymo, kodėl tu mum nepranešai, kad tu knygą šitokią ruošies perleisti ir dar papildymą darai. Aha. Okei, sakau, o jūs kas redaktoriai mano, leidėjai, užsakovai, o ką jūs norit padaryti? Bet paremt jūs norit? Bet bendravo ar per atstovus? Ne, tai buvo atstovas atėjęs iš tam tikros verslo kompanijos atstovų, prašytas mano toje knygoje. Ir žodžiu, ir taip įdomiai, labai šnekėjo, neaiškiai, taip lik ir bijodamas, lik ir norėdamas kažką pasiūlyti, pateikti. Bet jis nežinojo, ar tu neturi rek paspaudęs? Nu taip, jis nežinojo, bet ir niekas dabar iki šiol nežino, ar aš neturėjau to rek paspaudęs. Bijokai. Taip, ir iš tikrųjų, kartais pasikasė per telefoną. Kartais reikia į tokius susitikimus ateiti pasiruošusiam pilnumoje, nes neaišku, kaip bus su tavim. Pačiam baimė kažkokia tai buvo, nerimas? Naktį prieš, vakarą prieš susitikimą. Ne, nelabai smagiai gal jaučiausi, kad iš tikrųjų kažkam rūpi, kad turiu pasisakyti, taip toliau iki knygos pasirodymą. Nu, aš nepratęs savo turinio atsklidinėti, man tas yra šiek tiek keista. Mes galim su tavim pasišnekėti apie vienas kito turinį, nes mes jau dabar realiai už šis abu knygas rašantys žmonės esam. Ten dar su kažko galiu, ar ne? Ir tai aš labai vengiu net patiems artimiausiams žmonėms pasakoti apie savo turinį tol, kol jis nepasirodė viešoje erdvėje. Nu, mano tiesiog yra tokie principai, ne tai, kad ten kažkas nuneš ar ką, bet kol nepasirodė, aš apie tą daiktą nelinkęs kalbėti tiesiog. Taip, nu, pas man yra tokie principai. Ir man keista buvo, kad aš turėjau ateiti ir bendrauti apie tai. Tai aš tą susitikimą atidėliojau kelis kartus. Šiaip ne taip, to žmogus buvo vis tiek įkyrus. Nu, galvoju, reikia nueiti paprikolinti, pažiūrėti, ką jis ten papasakos. Na ir tas pokalbis toks tuščias ir baigėsi, ir viskas baigėsi tom, kad po 2-3 dienų pasirodė knyga, kuri iki šiol sėkmingai eina ir laukiu, kada pabaigsim iš viso tiražą. Knyga pavadinta 13 tamsiaus lietuviško verslo paslapčių. Įvardinks tavo manimo tamsiausia. Gal labiausiai sukrėtė mane tai, kad va šitam papildyme, kur aš rašiau apie statybų vieną Kauno magnatą. Tai toks buvo ponas Gureckis, jo firma statė Kauno Akropolį, taip, statė daugybę kitų garsių statinių, Molėtų observatoriją, Mažeikių naftos ten terminalos patalpas dar senais laikais, nu, visiškai senų laikų statybos, galima sakyti, magnatas Antanas Gureckis. Ir man pasako jo našlė, Violeta Gureckienė, labai išsilavinusi šauni moteris iš Kauno, kaip aš ją vadinu, geležinė moterim, ir jis man papasako su daugybė dokumentų, nuotraukų, įvairiausių failų, mes daugybę valandų praleidom bendraudami tą temą, jis papasako, kaip jos spaudė MG Baltic'as, kiek jos pradėjo spausti, kad MG Baltic'as įsigijo kompaniją iš jos vyro, ir vyras buvo dar pasirašytas sutartis, kad jis ten toliau dirbs vadovų, konsultantų tą įmonį dar kelius metus, ir kaip prasidėjo jų šeimos to vyro spaudimas. Buvo žiaurus dalykai, iš tikrųjų, taip galima tik pamatyti kaip siaubo filme. Ir tas vyras net laikė to spaudimo ir atsitiko taip, kad panašiu metu, kaip aš išleidau knygą apie daktarą ir vyko pedofilijos bylos įkarštis Kaune visoje Lietuvoje, tas vyras 2010 metų birželį nusišovė savo namuose. Pas jį atvažiuoja vieną rytą FNTT pareigūnai, kurie, kaip manoma, buvo pasiūsti specialiai užsakyti, padaryti reidą, atkratą ir netgi jį išvežti į Vilnių, supakuoti, pasodinti kurį laiką, jį dar labiau pašiurpinti, įbauginti. Žodžiu, atvažiavę, ten krėtė tos namus, jūs sakyti, ar tas vyras sėdo, atsisėdo į sofą ir nusišovė iš savignai laikyto ginklo. Kiek metų buvo? Iki PM ar po? O, dabar neprisiminsiu. Jau turbūt virš PM metų, taip. Labai garbingas žmogus buvo, jis labai nemėgo intrigų, nemėgo puikuotis žiniasklaidoj, kaip va, mūsų kai kurie milijonieriai verslininkai. Jie labai buvo turtingi žmonės ir jis labai buvo tikrai toksai finansiškai pajėgus žmogus, bet labai daug labdarai skyrė pinigų visokiems gražiems projektams. Labai tokia tikrai tvarkinga, ideali šeima. Kokio tipo bauginimas buvo? Teisiniam priemonėm. Taip, teisiniam priemonėm, įvairiausiai keisti teismai, keisti raštai, visa kita. Ir paskui kokia buvo kova didžiulė tos našlės, kaip vyro jinai neteko. Tai
jinai 7 metus bylinėjosi, buvo visas šeimos turtas areštuotas, antstoliai juos ten daužė, visai ten spaudė prie savo, taip, ten teismuose sprendimai keisti, ten žmonės gyveno užrakintom sąskaitom, automobiliai ten buvo užrakinti, ten buvo dar daugybė įvairiausių keistų dalykų, įvairiausių ten buvo tokių laiškų, ten susitikimų. Nu ten, iš tikrųjų, gali apie tai rašyti netgi atskirą knygą ar netgi sukurti dar dokumentinį įdomų televizijos serialą. Tai jo savižudybė savotiškas buvo precedentas, kad neva kaltas. Ir dėl to buvo, ir turtas buvo areštuotas, ir dar postumis buvo neva spaustant to. Na, galima ir taip vertinti, taip, galima ir taip vertinti, bet iš tikrųjų tai žmogus tiesiog netlaikė to spaudimo. Aš turiu minį, kad kaip bauginimo priemonė. Taip, kaip bauginimo priemonė tenai. Ir iš tikrųjų, tai žmogus jisai pakankamai buvo toks skaidrus, sakau, nemėgėjęs to tokių intrigų, vairiausių užkulisinių žaidimų, niekada ten niekam per daug nemokėjo, ar nelinkęs buvo derinti kažkokių reikalų už pinigus. Tiesiog paėmė ir netlaikė, krito, kaip sakoma, netlaikęs to spaudimo ir tos problemos. O visa ta problema teko krito našlį ant pečių, bet jinai atlaikė moteris, Violeta Gurickienė su savo dukra kartu, bet jos atlaikė tikrai sėkmingai šiandien. Jos gyveno jau normalų gyvenimą, neparaližuota, kaip sakau, nes kadangi atrakintos yra sąskaitos, jos gali normaliai kvepuoti, jos dalyvauja visuomeniniai veikloje, bet jos tą visą pavadinimą, tą koncerną iki šiol iš tikrųjų prisimena kaip labai baisiai. Ir iš tikrųjų jos bendravo prieš tai kitų konfliktų ir su pačiu Dariu Mockum renginiuose susitikdavo ir Raimondas Kurlianskis pas jos būdavo namuose. Atvažiuodavo, gerdavo vyną, ten taip toliau ten. Nu, ten tokie dalykai iš tikrųjų buvo, kad sunku dabar nupasakot, kad būtų, čia mums reikėtų dar daugybę, daug laiko. Bet tas mane iš tikrųjų šokiravo ir žmonės, kurie skaitė tą va, mano paskutinę knygos versiją, tas labiausiai ir primušė iš tikrųjų, tai pritrenkė. Va, visi, kurie perskaitė, sako, wow, sako, va, čia tai tikrai yra stipru, nes kaip moteris galėjo kovoti, kaip jinai atlaikė tas visus smūgius ir kaip ačiū Dievui sėkmingai viskas baigėsi, kaip gražiam holivudiniam filme su palyginus laimingą pabaigą, bet jinai neteko vyro, tai vėlgi ar ta laiminga pabaiga sunku pasakyti. Tai kainavo žmogaus gyvybę, kaip sakoma, visas tas kovos spaudimas. O kaip garsus verslas minimas tokiose istorijose ir garsus verslininkai, nu nėra gražu ir skoninga. Visgi tai jau yra mirtis, kraujas lėjas ir tai nėra gerai. Kaip sakome, 90-ais, kai mes jau kalbėjom, vienam iš ankstesnių podcastų buvo, ar ne, ir verslininkai, ir paprasti žmonės kažkaip žalojami, ten žudomi, tai vat dabar kitokiom priemonėm, bauginimas, tai psichologinis spaudimas dažnai naudojamas. Ir tokių istorijų iš tikrųjų yra daugybė, ne vien tik tai su šita kompanija. Rinkdamas informaciją bet kokiai savo knygai, esi gavęs tokios informacijos, kur iki šiol, sakykim, negali atskleisti dėl įvairiausių priežasčių. Savotiška baimė, nelaikas, galbūt kaip ir su Kedžio istorija, kad galbūt nereikia priimti vienos arba kitos pusės. Tos informacijos visą laik visokiausios ateina ir taip toliau baimės, tai tikrai ten jokios nėra, nes aš žinau, ką aš pasirinkęs šitam gyvenime, aš dirbu tą savo darbą, mane veža mano veikla, ne, ar taip toliau. Ir aš apie tai tikrai ten negalvoju ir to labiau mes vis tiek gyvenam ne Meksikoje, kur El Čiapo ir Escobaro, ten palikonis siautėje, Kolumbijoje. O mes vis dėlto gyvenam civilizuotų šalį ir nėra čia taip žiauru ir baisu, kad iš tikrųjų tu netgi turi neliest kažkokios temos, ar ne. Bet yra taip ir tos informacijos, taip, yra įvairiausių tokių failų istorijų, kurioms gal dar nelaikas būtų pasirodyti viešoje erdvėje, bet galbūt kurios kažkada bus iš vis dienos šviesa. Dailiau, dabar mes prieš tai su tavim kalbėjom, prodiuseris esi, režisierius, scenarijos autorius. Pirmą kartą, čia tavo debiutas bus. Galima sakyti... Tokio masto. Taip, tokio masto galima sakyti taip, bet šiaip iš tikrųjų tai kino pasaulyje, televizijos gal labiau esu šiek tiek rankas prikišęs ir padirbėjęs. Tai prieš tą patį beveik dešimtmetį mes dirbęs vienoje žiniasklaidos grupėje ir esu kūręs dokumentinį filmą Medininkų myslės. Tai yra apie medininkų žudynių istoriją, ten, kur vagonėlėje medininkų pasienio poste buvo nušauti pasieniečiai 91 metais, Liepos mėnesį, turbūt žino, tokia kraupi istorija. Na, istorinė byla, pavadinkim, tai aš dariau apie tą tokią prizmę. Tai buvo finansuojamas vienas iš fondų toks filmukas, kuris beje nebuvo visai filmukas, jisai buvo prasuktas ir parodytas per faktiškai visas televizijas. Taip, buvo faktiškai parodytas per visas televizijas.
Ir aišku, dabar žiūrint, tai jis toks ganėtinai juokingas, bet tada aš ten dėjau iš visų pastangų tą filmą darydamas, bet faktiškai vos ne vienas žmogus visam orkestru dalyvau, tik su operatorium važinėjau. O antras jau rimtesnis bandymas buvo 2013-2014 metais, kaip 2013 metais pradėjome, 2014 metais parodėme TV3 eteryje 12 dalių serialas, tai buvo Mafijos kronikos. Ten jau buvo rimtai padaryta, nes ten dirbau su rimta kompanija, Videometra, kurios produceriai šiandien dienai dirba kine ir yra paleidę į plačius ekranus dabar filmą Pasmerkti Kauno romanas, kuris šluoja sales, kaip žinau, renka labai didžiulės auditorijos, labai paėjo sėkmingai, kriminalinė vėlgi tema. Man patiko, kad mūsų kažkaip bio laukai sutapo, jie norėjo tą kriminalinį žanrą padaryti ir mes padarėm. Ir man patiko, kad mes pirmieji padarėm tikrai rimtą dokumentinį kriminalinį serialą su atkūrimo scenomis. Ten tam seriale buvo minima ir daktarų istorijos pradžia, ir Vilijos žudynės, ir daktarų epochos pabaiga, ir apie bomberį dvi serijos, iš tikrųjų apie tai, kaip jis buvo, dėl ko jis pasuko nusikaltimų kelią, dėl ko jis įtapo sprogdintojų, ir apie Vilniaus brigadą, apie reketininkus, apie Panevežio tulpinius, apie Sigitą Gaidjurgį, apie narkotikų prekybą. Daug labai platus spektras temų apie Daškevičių, pati pirmą istoriją Daškę ir jo nužudimą. Iš tikrųjų labai fainas buvo serialas, man labai patiko su juo dirbti. Žmonės manęs iki šiol klausė, tai kada tas antras bus sezonas. Ir iš tikrųjų medžiagos tikrai galėčiau padaryti dar ir antrą, trečią ir ketvirtą. Bet yra du momentai, kad šiandien dienai televizijoms galbūt nelabai įdomus yra tas dalykas, o tą dalyką padaryti, tai reikėtų labai, labai nemažai pinigėlių. Nu, pavyzdžiui, vieną seriją gali kainuoti. Oi, viena serija, jeigu labai gerai rimtai padaryti, tai gali kainuoti kokią, nežinau, ir iki 15, ir iki 20 tūkstančių eurų. Nes mes mėgstam daryti gerai. Jeigu daryti paprastai, tai tada geriau iš vis nedaryti. Daryti, tai daryti maksimaliai gerai, nes pas mus buvo vaizduojamos atkūrimo scenos 90-ieji metai, pas mus važiavo identiški BMW, Mercedes automobiliai, dirbo castingas, rekvizitai, visi kostiumai aprengti, tų laikų stiliukas, net laikrodukai to laikmečio. Mes, ta prasme, varėm. Jo, mes varėm iki detalio. Stalas, jeigu paruoštas, kad vyksta balius, ten gangsterių, ne gangsterių, mes netgi pastatom butelį iš tų laikų. Mhm. Nu, tai jūs įsivaizduokit, kiek tai kainuoja visą tą atkūrimą daryti. O aš esu perfekcionistas, aš iki detalių varau, man turi būti nerealiai gerai tobulai, nes nu kam daryti, kaip sakant, šūdą, jeigu paskui bus gėda ir pačiam žiūrėti. Arba daryti gerai, arba šis nedaryti. Tai va, ir tas mūsų televizijos serialas sukosi pakankamai neblogai, kai kurios serijos ir strigo, galbūt ne visai ten buvo sėkmingai prasisukusios, bet labai užvedė, iš tikrųjų buvo gera mokykla. Aš tada irgi buvau ir scenarijaus autorius, ir realiai beveik produceris, filmavimo aikštelėse dalyvau, ir žurnalistas, kalbinau visus pašnekovus, buvusius teisėsaugininkus, gangsterius, o gangsterių nukentėjusių žmonės, šiaip įvairius žmonės, kurie labai daugybę dalyjosi savo praeities įdomiamis istorijomis. Ir tai užvedė taip, kad paskui pradėjo kiti produceriai daryti serialus. Ten apie tulpinius paleido, apie Gaidjurgį paleido, dar kiti kažkas ten kažką pradėjo daryti. Taip, nu toks buvo, wow, mes tokį padarėm šiokią tokią revoliuciją iš tikrųjų televizijoje. Bet kadangi pas mus pats žinai, kad televizija, tu sakai, nežiūri, tai tu nežinai turbūt. Bet pas mus televizija dominuoja tos pop show laidos, gyvenimo būdas, kokie mes visi gražūs, turtingi, spalvingi ir wow, kieti, nežinau dėl ko, kad lūpas prisipūtė, ar kad ten kažkur kažkas sublizgėjo, parodė nu, kūną savo. Taip. Ir vat man labai liūdna ir gaila, kad iš tikrųjų nebelieka vietos vis labiau paskutiniais metais apskritai žiniasklaidoje rimtom temom, nes iš tikrųjų tai yra gyvenimas. Aš tikrai, kaip ir kalbėjai, tu teisingai pokalbio pradžioje, aš tikrai nenorėjau ir neturėjau ir iki šiol neturiu tikslo kultivuoti ir reklamuoti banditizmo arba to pasaulio žmonių. Aš tiesiog rodau tą gyvenimą, kad toks buvo tas gyvenimas. Scorsese daugybė tų filmų yra sukūręs tą temą. Coppola sukūręs Krikštatėvio trilogiją. Tarantino kūrė. Jie irgi rodo tą gyvenimą. Jie tikrai jokiais būdais ne, kaip sakau, nekolekcionuoja ir nepozicionuoja pirmų numerių, kad žulikai, mafija tai yra gerai. Nu, vienintelį tai daro, tai rusai. Na, man bjauru žiūrėti tos serialus. Bet jie irgi galbūt rodo tą vat, būtent gyvenimą taip, kaip buvo. Jie labai neblogai atkūrė beje, kaip ten viskas buvo. Iš tikrųjų, rusai turi tą tokį. Nors brigados, nežinau, mačiau gal kelis fragmentus, nežiūrėjau. Žiūrėjau tik tai Boomerį dvi dalis.
kur man visai nieko iš tikrųjų buvo. Toks ta gyvenimą parodė atkūrimas neblogas ir ta Brat, Adin ir Dvar, ten kažkoks irgi toks to laikmečio pakankamai visai įdomiai žiūrisi. Nu, ten motyvai kitokie. Taip, rimtesnis. Brolis, toksai, ten motyvai jo kitokie buvo. Taip. Negu Brigada. Bet va, tų serialų kiaurų tai nežiūriu. Nes nu, nepatinka tas leksikonas, ta kalba, kuri dar iš tikrųjų zonose dabar turbūt paplitusi ir eina toliau. Filmas? Kaip vadinasi? Filmas bus dokumentinis, pirmieji kovotojai su mafija. Nu, tai vėlgi, aišku, mano temos, aš negaliu daryti kažko kito. Pirmam temai, kaip sakot? Romantinės komedijos nedarysi. Kol kas ne, gal vėliau, nebent jau kaip pasensiu ir išseksiu savo juodose temose, tai arba jau bus neįdomu labai rimta daryti kažkokią produkciją. Tai va, ir žodžiu, tai pasakojimas apie šeštą skyrių, apie pareigūnus, kurie kovojo su mafija, kuomet valstybei buvo žiaurus dalykai ir sproginėjo kiekvieną dieną mašinos, žudomi žmonės, buvo grobiami žmonės, dingdavo žmonės. Pas mane filme bus laikotarpis nuo 89 iki 92 metų, visiškai beveik tamsiausias laikotarpis, kur pagal statistiką tuo metu buvo nužudyta beveik 1000 žmonių. Vienai par kitaip, o daugybė dingusių, neaiškiam aplinkybėm nužudytų, arba labai daugybė buvo ar neišaiškintų nusikaltimų. Tam vien Vilniaus mieste buvo krūvom nušauta žmonių iš tikrųjų. Tai buvo skerdinių metas, iš tikrųjų skerdinių laikas buvo ir ypatingai grupuotės tada aiškinosi konfliktus, nes tas buvo visuose Lietuvos miestuose. Ir būtent per tą prizmę pasakosime apie tą laikotarpį, apie tą gyvenimą ir iš tikrųjų galiu pasakyti taip, kad jeigu ne tie pareigūnai, kurie bus kalbinami mano tam filme, buvę tie šešto skyriaus pareigūnai, kuriejai, viršininkai, operai, tai aš manau Lietuva būtų virtusi vat, šitų vyrukų žemę. Tai ant tiek rimta buvo? Tai buvo labai rimta, iš tikrųjų labai rimta. Ir čia gyvažiuodavo ir Rusijos War of the Kone atstovai. Rimtai? Taip, važiuodavo. Dekanidzė buvo vienas iš jų, ar tai yra tik kalbos? Norėjo atvesti Lietuvą. Tai buvo tokių kalbų, kad norėjo atvesti Lietuvą. Bet jisai pats daktaras buvo War of the Kone? Ne, šitokios informacijos neturiu, yra labai abejočių. Iš tikrųjų, Henrikas daktaras labai priešinosi čečienų invazijai į Lietuvą, jis juos labai stumė. O kodėl čečienų sakai? Nes čečienus irgi norėjo kai kurios Vilniaus grupuotės atvesti į Lietuvą. Kam? Nu, kad jie čia siautėtų. Būtų Hebra, būtų kažkokia dauguma. Tai buvo tokių minčių, 90-tų pradžioje. Tai patys reiškia, tie, kurie norėtų, tai jie nebuvo lietuviai? Gal nebuvo tokie kieti, gal nebuvo tokie kieti, gal norėjo čečienų rankom daryti viską. Kodėlgi ne? Nu, čia tai tikrai būtų... Taip, vat vienas iš filme kalbančių žmonių pasidžiaugia, kad sako svarbiausia, kad Lietuvoje neįsitvirtino etninės grupuotės, nes tada būtų buvę iš tikrųjų neaišku kas. Mes neturim šaudančių juodukų, mes neturim kažkokių meksikonų, mes neturim čečienų tų pačių, ačiū Dievui. Nes aš sakau, jeigu ne tėvo pareigūnai, tai aš manau, būtų pas mus buvus lengva Juodkalnyje arba Serbija, kur ten skerdinės vykdavo, arba net Meksika ir Kolumbija panašiai savotiškai. Bet va tie vyrukai tą sustabdė dalyką. Ir iš tikrųjų ant pačio piko to, kaip be būtų keista, atsitiko taip, kad 92 metų pradžio šeštas skyrius išardomas. Tiesiog tuometinis VRM ministras Lietuvos vidaus reikalų pasako, Lietuvoje mafijos nėra, nereikalingi šešti skyriai. Baum, viskas išardyta. Irgi taip, ne? Taip, ir labai keistai, ir iš tikrųjų iki šiol mislė, kas jam liepia taip daryti, kodėl buvo toks sprendimas, ar šeštas skyrius galbūt pajudino per daug kažkokių įtakingų asmenų, kurie tiesiog nusprendė juos išdaužyti, išguldyti, represuoti. Bet nepaisant to, pareigūnai tie vėliau padarė sėkmingas karjeras kitose padaliniuose. Šeštas skyrius tai yra faktiškai pamatas dabartiniam OTT, tai yra organizuoto nusikalstamumo tyrimo valdybai, kuri iki šiol kovoja su grupuotėmis. Iš viso to išsivystė, galima sakyti, šešto skyriaus pamatų ir šiandien plačiai žinomas kriminalinės policijos biuras, kurie sudaužė agurkinius, kamolinius, daugybę be kitų grupuočių ir kurie iki šiol sėkmingai kontroliuoja organizuotą nusikalstamumą, kuris vykdomas ne tik Lietuvoje, bet ir užsienio valstybėse. Lietuvių rankomis. Kada filmas pasirodys? Balandį? Taip, filmas pasirodys, bus dvi premjeros, labai iš tikrųjų lauksiu paties. Balandžio 18 dieną Mažvydo biblioteko, čia visai šalia, ar ne, Vilniuje, iš tikrųjų bus toks kvestinis premjerinis vakaras, kuriame tikrai norėsiu pamatyti
labai, labai žmonės, kurie nebingi tam laikotarpiu. Na ir darysime tokį linksmesnį iš tikrųjų momentą, tai tikrai kviečiu vėlgi visus žiūrovus, gerbėjus į Romuvos kino teatrą Kaune balandžio 25 dieną. Tai jau bus irgi premjerinis vakaras, na ir po to dar kurį laiką suksis kino teatrė tame vat, Romuvos kino teatrė, dar keliose kino teatruose, kur galbūt informacija bus paskelbta Facebook'e ar kituose mano kanaluose. Telikas jums? Telikas irgi, su teliku irgi yra kalba, jau yra susidomėjimas. Bet versija bus kitokia turbūt. Manau, kad galbūt ir ta pati. Taip, bet yra susidomėjimas didžiulis, nes iš tikrųjų visi šiek tiek žiūri padidintai šitą dalyką, vien dėl to, kad ateina nauji žaidėjai į šitą rinką. O Lietuvoje, kaip žinom, nu, nėra, nepatinka, kai ateina nauji žmonės ir iš tikrųjų tenka susidurti. Kad turime produkšinis? Taip, kad ateina vat, nauji žmonės, kurie galbūt įsitvirtins ir kino pasaulyje, ir televizijos pasaulyje. Ir aš jaučiu jau tokių įdomių kartais reakcijų, pastebėjimų, pasisakymų, atsakymų, gan šaltų, nedekvačių, tokių nepatenkintų. Bet iš tikrųjų mane veža, jeigu jie blokuoja, aš einu dar stipriau ir aš praeinu. Ir jie žino, kad aš galiu padaryti neblogai, nes kai kur esu jau padaręs šiokį tokį įdirbį. Ir mes tikrai labai darom stiprų daiktą. Ir tai nebus tikrai ta paprasta dokumentinė juosta, kuri galbūt yra pripratę lietuviai, nes dokumentika nėra iš lengvesnių, iš tikrųjų... Vienas sunkiausiai, kaip esu girdėjęs. Taip. Vaidybą tai tu gali improvizuoti. O dokumentiką tu turi pagauti tikrą nesuvaidintą emociją. O pas mus bus vien dokumentiniai kadrai. Filmuotos medžiagos, intervų sukaupta, archyvinės medžiagos mes esam sukaupę virš 200 valandų. Tai vat iš tų 200 valandų įsivaizduokit padaryti tą valandėlę, koks yra menas ir kiek tu turi atiduoti energijos ir sveikatos. Bet mum įdomu ir mes jau padarėm labai gerą daiktą. Kovo pabaiga, kokio stadijoje yra filmas? Baigiama versija, važiuosiu žiūrėti. Nice. Klausyk, užbaigiant, manęs klausė komentaruose, kas dabar su dabartiniu pasauliu, su dabartinė Lietuva. Kai mes prikalbėjom, sako, tu pasakojai, kad nemažai išvyko į Europą ir tenais verčiasi įvairiais dalykais. Hebron sako, neknyskit protą, Lietuvoje irgi vyksta dalykai ir dabar. Davai papasako, kad virai, kas dabar vyksta, tavo informacija. Aš žinau, kad vyksta, pavyzdžiui, važinėje buvo perkunkiami bičai tipo kietis su mersais, ar ne, ten kažkelintų metų, ir ten gaudo jaunus žmonės, kuriem yra apie 20-20 metrų, sako, davai, ateik, sako, gal čia kad nors prasuksim, pastumsim, gal tu kaifuką pardavinėsi, arba išvažiuok biškį ūsienį ten, kai kurie parduotuvėlė apiplėšė, yra tokių situacijų, taip, važinėje čia Vilniaus rajone, ką tik įvardinau, kuriam. Žinau, kad Kaune kažkur tai prekiauja narkotikais, ten smulkesniam lygyje ir ten apsivarėje, ten eina, bando kažką reketuoti. Žinau, kad yra buvusių visokiausių kriminalinio pasaulio veikėjų, kurie iki šiol bando šiurpinti verslininkus ir kai kurie net verslininkai įsigandi ir neprotingai mąstantis moka jiems duoklę ir bijo kreiptis teisėsaugą. Kreiptis 100%. Taip, žinau tiksliai. Nes jie konsultuojasi su tam tikrai žmonėmis, kur mane pasiekia informacija iš tų žmonių. Ir man keista, kad vyksta taip, bet taip kartais vis dėlto vyksta. Bet iš tikrųjų šiaip yra teisingai pasakyta ir yra tiesa, kad, nežinau, rimto kriminalo tai yra kokie gal 98% kablis kažkiek, tai jeigu nedaugiau. O galbūt ir beveik visas 100 rimto kriminalų yra išvykę į Europos šalis. Ir tenai jie užsiminėja tam tikrais dalykais. Tengi klesti toliau automobilių vagystės. Taip. Vagystės iš automobilių, turtingų žmonių vilos yra apšvarinamos, einama keurai, netgi įveikiant įvairiausias moderniausias signalizacijas. Narkotikų prekyba klesti. Aišku, tenai daužomi vėlgi irgi lietuviai. Mes girdime apie didžiulius laikomus narkotikus rautus, kurie ten keliauja tam tikrose šalyse, yra tonom sulaikomi ir paskui kaip paaiškėja už viso to stovi lietuviai, kurie veikia Europoje. Taip, kurie turi glaudžius ryšius su Maroku, afrikiečiais, kitom šalim, iš kurių ten narkotikai keliauja visą Europą ir kitas šalis. Tai, kad dabar galima išgirsti žiniuose, kai dingsta žmonės. Čia human trafikas ar tiesiog dingsta?
Iš tikrųjų, tema labai jautri ir tokia įdomi ir verta platesnių iš tikrųjų tyrinėjimų. Taip, vieni šneka, kad tai yra human traffic'as, kiti šneka, kad tai yra vos ne organų važiuoja žmonės. Kodėlgi ne? Galbūt tai kažkokia yra irgi hebra, kuri galbūt tom užsiminėja. Nes kad ir kaip bebūtų šiais laikais ar ne daug įvairiausių technologijų, čia kamerų visur prisakstyta gatvėse, kiemuose, bet žmonės dingsta, ar ne? Ir atrodo dingsta tiesiog kaip į žemę, tiesiog kažkur tai skradžiai prasmenga ir viskas. Tai vėlgi sunku pasakyti, iš tikrųjų, arba tai yra beviltiškumas, vėlgi žmonės, kai kurie, nežinau, galbūt save taip nori pradanginti iš to gyvenimo, jie taip pavargsta nuo jo, kodėlgi ne. Nes surandamgi ir išgirstam daugiau atvejų, kai žmonės yra dingę, bet po kelių mėnesių atsiranda ir paaiškėja, kad jisai nusižudė. Nu, bent jau jo kūnas yra surandamas. Tai, bent jau jo kūnas, bet tai... Yra versija, kad jisai jo, nusižudė. Jo kūnas surandamas, bet tai pastebima, kad tai nėra, kad jis būtų sužalotas, ar jį būtų kažkas sužaloja, tai neva, tai galėjo pat savo pasidaryti. Arba nusiskandinti, ar ten prisiryti kažko, ten, ar dar kažko. Sunku pasakyti, iš tikrųjų labai tikrai tokia istorija verta dėmesio ir aš manyčiau, kad daugiau turėtų būti rašoma apie žmonės, kurie ką tik dingsta ir skelbimo informacijoje. Aišku, smagu, kad mūsų tautiečiai dalinasi Facebook'e, kitur, ten pastebiu, aš tikrai kiekvieną dieną vis tų skelbimų, bet kai pastebiu, kad kiekvieną dieną taip masiškai dingsta, tai iš tikrųjų šokiruoja. Ypač paaugliai ten. Taip. 12 metų, 13 metų dingo berniukas, paskutinį kartą matytas ten viskas. Taip, šokiruoja ir iš tikrųjų ta statistika, netgi kaip paprašai, kad pasakytų tau tiksliai, tai irgi labai žmonės pasimeta ir net nežino, nes ten tie skaičiai taip laksto ir taip toliau. Ir iš tikrųjų manau, kad šitą temą reikėtų kuo plačiau eskaluoti, nes tai yra problema. Vėliau, negaliu paleisti tavęs neuždavus paskutinio klausimo, kuris mane asmeniškai, nu, aš pykstu dėl šitos temos, neįsivaizduoju, kodėl iki šiol nėra priimtas sprendimas, bet galbūt tu atsakysi, jeigu galėsi. Taboras, kas vyksta su taboru? 30 metų, kiek 20 metų, visi žino, absoliučiai visi kalba, ne vienas meras, ne vienas premjeras, ne viena prezidentė ar prezidentas negali sutvarkyti, tiesiog taboro. Kažkada buvo vienas Vilniaus meras, kuris norėjo sutvarkyti taborą, atsimenat gal? Kada padegė? Aš neatsimenu ar padegė. Nu, bet... pastatė policijos būdelę pasakyti taip. Ir nieko neliko iš jo. Nu, liktis buvo ir šitas momentas. Bet buvo, jisai iš tikrųjų ryštingai ėjo prieš taboro sunaikinimą ir netgi ten tie romai, to taboro gyventojai, ten jį prakeiksmus. Jį prakeiksmus nukreipė, įvairiausius ten jį neva tai užbūrė ir taip toliau jį tenai bandė užmedituoti ir visaip kitaip padaryti. Ir iš tikrųjų kovojo, žmogus darė kažkokius žingsnius, vienintelis beje žmogus. Bet ta problema yra neišnaikinama ir kodėl nėra neišnaikinama, va čia yra didžiulis klausimas tiems, kurie mus valdo. Tai yra politikai, miesto savivaldybės darbuotojai, Vilniaus rajono savivaldybės darbuotojai, čia yra klausimas jiems, jie turi tvarkyti. Nes aš irgi nesuprantu, kodėl va, yra leidžiama atskira valstybė, ko ne šalia Vilniaus, ar ne. Ir tenai amžinai girdisi, kad ten važiuoja taksistai, vežo visus ten šaudytis, kad tenai lavonai randami perdozavę, kad tenai vėl kažkas apiplėštas buvo, kažkas ten gulėjo neadekvatus, ar dar kažkart. Tai yra maras, kuri tikrai reikėtų mano galvą sunaikinti, nes nu, jisai tai yra blogis. Ir dar, kadangi tai yra šalia Lietuvos sostinės Vilniaus. O tai Vilniaus, nu, kodėl mes taip, sakome šalia nu, Vilniaus? Taip, nu faktiškai vat, Vilniaus pašoniai galbūt labiau taip pavadinkim. Tai man irgi yra sunkiai protų suvokiama, dėl ko jis yra toleruojamas. Galbūt tai kažkam yra naudinga. Arba galbūt kažkas tiesiog nenori nusipurtyti nuo savęs, kaip sakau, nenori tų romų gauti vėl prakeiksmų, burtų ir ten dar kažkokių tai anomalijų. Bet kaip Artūras Paulauskas pasidarė savo vardą, padarė tam tikrą bylą, tai galbūt ateitų ir ateis žmogus, kuris padarys savo vardą. Ir aš manau, kad nu, vilniečiai tai tikrai užtartų, jeigu tiesiog vieną dieną arba ten, nu, vieną dieną, sakykim taip. Aš manau, mes netektumėm tos taip, vietos. Aš manau, kad reikėtų kreiptis į žmonėm, kurie to nenori, galbūt į valdininkus, tie valdininkai, kurie labai aršiausiai aiškina, kad jie gražina miestą. Tai tegul jie sutvarko šitą žydinę, taip, visa kita. Bet aš manau, kad ta problema dar bus ilgai neįspręsta, nes tiesiog paskui atsiranda tokių dalykų, kaip pastebėti politikai, valdininkai pasako, taigi dabar jau yra liberalumas, turi būti įvairiausios tautos. Taip, ir tiesiog, kaip sakoma, jis suras vėl daugybę priežasčių ir atsakymų, dėl ko tai
tas dalykas turėtų toliau egzistuoti. Aš manau, kad taboras dar egzistuos tikrai ne vienerius metus ir nežinau, kas turėtų atsitikti, kad jisai išnyktų žemės paviršiaus. Vėliau, tavo manimo, jeigu žiūrėti į visą žmonijos istoriją, kas buvo vienas tas pirmasis, sakykime, kriminalo atstovas arba tas blogietis, žudikas, tvirkintojas, dar kažkas? Yra atskaitos taškas, nuo ko galėjo viskas prasidėti? Labai reikėtų žiūrėti į gilius senus laikus, iš tikrųjų, ten netgi tie visi buvę lyderiai pasaulio, iš tikrųjų, ir Romos ten laikai susakyta, jie ten visi irgi buvo savotiški žudikai, ištvirkę, senatas. Netgi homoseksualai buvo, taip, o netgi dabar va, istorijų visokiausių kyla, ten vienas kitą žudė, iš tikrųjų, sąmokslai tam tikrai buvo, kur dabar labai panašu, iš tikrųjų, yra. Tik dabar nevaikšto tais skudurais apsirengę mūsiškiai, bet gyvena naujom technologijų amžiuje. Vėliau buvo viskas persikėlę į didžiuosius pasaulio diktatorius, ar ne, Leninas, Hitleris, Stalinas. Tai vėlgi galima sakyti, karo nusikaltimai vėlgi dar rimtesni dalykai buvo, ar ne. Nacijai, kurie žudė krūvas žmonių, ten milijonus žmonių visam pasaulyje, visoje Europoje. Ir iš tikrųjų, na, tai daugybė tų žmonių buvo, bet jie visi žmonės yra nepamirštami iki šiol. Nes kai kuriems tai kelia savotišką baimę, kai kuriems žavisi, o kai kuriems susidomėjimą. Žmonės nuo gyvūnų skiria mūsų smegenys. Bet mes esam vienintelė rūšis gyvulių, kaip aš vadinu, kurie kenkia kitiems dėl kai kada netgi be jokių priežasčių. Tuo manimo, mūsų smegenys yra prakeiksmas žmonijai ar atvirkščiai duoklė. Žiūrint, kaip tos smegenys veikia, čia svarbiausia turbūt yra, aš manyčiau, nes pas mus mes kiekvienas esam skirtingas individas ir mūsų visų smegenys veikia ir dirba skirtingai. Realiai kaip ir skirtingai mes matome tam tikrus dalykus, ar ne. Todėl sunku pasakyti, ar tai prakeiksmas ar ne, aš manau, kad svarbiausia tas mintis ir smegenys nukreipti į gerą linkmę. Jeigu tu darai kažką, tai nepakenk kitam. Daugiau bendradarbiauti, visą kitą, vat, pavyzdžiui, tu labai gražiai elgiesi ir man kai kurie dalykai patinka iš tavo pusės, kad iš tikrųjų to trūksta pas kitus žmonės. Vienas kitos palaikymo, kažkokio geresnio žodžio, kažkokio nustebinimo, kartais labai paprastais dalykais gali labai daugybę gražių dalykų tu padaryti. To man iš tikrųjų dažnai trūksta paskutiniu metu šiuolaikiniai visuomeniai ir va, čia va, Vilniuje labai kai kuriuose aspektuose. Kad ta konkurencija, kažkoks noras vienas kitas sutripti, neleisti, nedaug dieve, šiek tiek iššokti, prileisti, nes jis gal padarys per daug gerai, per daug šviesiai, garsiai, trankiai ir dar kažką, tai toks alė noras užslopinti, nes iš tikrųjų kartais, kai pagalvoju, tai tam jaunam žmogui labai bus sunku, nes jis tai irgi norės eiti į tą platų pasaulį ir kažką padaryti visą kitą, mes jau kaip senukai esam, šiek savotiški. Mes jau matė ir šio bei to šitam gyvenime ir padarė ir patyrė. Ir todėl man iš tikrųjų tik tai neramu dėl to jaunimo, kuris šitoje Lietuvoje norės vis dėlto prasiskinti kelią ir dažnai gali būti, kad bus blokuojamas. Nes aš kaip pagalvoju, kiek man teko visko prarauti, pragriauti ir proirkluoti, kol aš būčiau, atsidurčiau ten, kur šiandien esu. Tai aš labai dažnai kartais pagalvoju apie tos žmonės, kiek jiems dar teks visko iškesti. Ir man labai liūdna būna, kai žmonės tiesiog nuleidžia rankas, meta viską. Ir ai, sako, nebandysiu aš ten tų eksperimentų, nebandysiu aš rašyti knygų, nebandysiu aš kurti filmų, muzikos, ten dar kažkokią kūrybą užsiminėti. Aš geriau einu susirasiu paprastą darbą ir aš būsiu tą mažą pilką pelytę, kurią vėliau pritrenks gyvenimas ir jinai bus pavargus, vargšė ir prisimins, kad nenorėjo kažkur savo realizuoti, nesigavo, bet jie pritrenkė būtis. Tai vat man to labiausiai iš tikrųjų nesinori ir aš norėčiau, kad kiekvienas iš mūsų vienas kitam daugiau didesnį kažkokį palaikymą laikytų, žmogiškesnis kontaktas būtų, mažiau pavydo, kokio lietuviai turi labai daug iš tikrųjų to skaičiavimo, matavimo, fokusavimo vienas į kitą ir kuo daugiau mes vienas kitam padėsim, tuo daugiau mes visi važiuosim į priekį. Čia yra svarbiausia. Dėliau, geriau aš ir neužbaigčiau. Ačiū už visas tas tris dalis. Kaip ir sakiau, mano kanale tai viskas, aš dedu tašką. Aš manau, kad visi, kas nebent bus milijonai peržiūro. Nukreipsiu pas tave. Kaip ir sakiau, kiekviena saga turi savo pradžią ir pabaigą. Aš manau, kad tai gera pabaiga. Ypač tavo pasakyti paskutiniai žodžiai. Hebrai spręst, komentaruose parašykit. Aš manau, kad tau reikia į YouTube eiti. Filmas yra viena, čia pilnas metras.
Bet trumpas metras yra žymiai pigesnis ir tos istorijos yra tavo galvoj. Kaip daugelis rašė, kad skaičiau knygas, mačiau serialą, dar kažką, daug dokumentikos esu matęs, bet būtent papasakojimas tų visų istorijų iš autoriaus lūpų yra savotiškas šarmas. Tai aš manau, kad tos visos istorijos turėtų būti papasakotos, galbūt šiek tiek kitokių formatų. Biudžeto daug nereikia, bet YouTube'as užkariauja pasaulį, užkariaus ir Lietuvą, ir šiemet, ir sekančiais metais. Pamatysi, vis daugiau ir daugiau žmonių ateina į YouTube'ą. Ir aš matau pagal savo publiką, nuo 25 iki 34 metų yra dauguma jų. Tai reiškia, jau suaugę, jau žmonės mąstantis, turintis išsilavinimą, darbus ir šeimas ir taip toliau. Taip kad ačiū tau už visą tą laiką. Ačiū tau už tai, kad padėjai parašyti man knygą. Atsisveikinu taip, tarsi, žinai, pasibaigs. Pakonsultavau. Jo, tikrai nepadėjau parašyti. Pakonsultavau draugiškai. Bet du kontaktai, nu, man daug ką davė iš tikrųjų. Tai smagu, kad svarbiausia, bet knyga jau išėjus yra. Tai labai ačiū iš tikrųjų jums. Man irgi tai buvo superinė patirtis, YouTube'iniai tie interviu, nes aš prieš tai telikose būdavau. Vis laik būdavo tik kalbė, kuo greičiau, paprasčiau ir davai greičiau, smaugiam. Ten pokalbis būdavo maks 20 minučių ir dar iš karpo dažniausiai. Tai toks būdavo, tu lyg nori kažką pasakyti, bet mintis šokinė arba nedasakai, arba išjungia kamerą ir galų blemba, galėjau aš visai kitai pasakyti. O pas ta viskas toks fainas pasišnekesys ir gali išpildyti pilnai savo mintis ir pasisakymus ir kaip sakoma, atsakyti pilnai visus klausimus. Labai ačiū jums ir tikiuosi susitiksim mano filmo premjeroj ir ateiti dar YouTube kažkuriam. 100%. Ačiū tau. Nu ką, kol jūs žiūrėjote šitą podcastą, aš nuvykau į Kėdainius, vienas susitikimas, pravedžiau mokykloje, gimnazijoje, atsiprašau, savo prezentaciją. Draugai, ačiū jums už tai, kad žiūrėjote, ačiū už tai, kad dalinatės, ačiū už tai, kad komentuojat, ačiū už visą iš tikrųjų tą grįžtamą į ryšį, kurį jūs man duodat po kiekvieno podcast'o. Man tikrai labai labai svarbu, darau šitos podcast'os ir dėl jūsų, be abejo, kad jums būtų įdomu, kad jums būtų ką pasižiūrėt, ką pasiklausyt, vakare, važiuojant kur nors, sportuojant, pasivaikščiant ir taip toliau. Ačiū jums dar kartą, draugai. Žinokit, viskas. Po savaitę susitiksim mano YouTube kanale, būtinai jį prenumeruokit. Sekančią savaitę bus dar vienas netikėtinas podcastas. Nuo visos širdies, ačiū.